Bam! Bim bam! Iš niekur baigęs laikas. Ir aš čia darau visiems. Šiai dramatiškai muzikoj. Įdomu, kiek žmonių išgazdinau. Čia ne vieno. Nelabai aš čia baisus, ypač kai mano veidų nėra ekrane dar. Bet kol nėra mano veidų, reikia pasakyti, ant kiek YouTube'as yra duchai. Ant kiek jie čiulpia. Nes neveikia kažkodėl pagrindinį valdymo programą streamų. Taigi matot, aš negaliu pakeisti title. Kur parašyta, kad aš taip padamagė, aš negalėjau pakeisti thumbnail'o, kur mes ten dėl knife, aš tipo negaliu nieko pakeisti kontroliuoti žaidimo. Dabar vis dar nuo praeitos transliacijos yra likę, kad mes CSGO tipo žaidėm nustatymas. Gal modai gali kažkaip pakeisti, pakeiskit, kad Dragon Ball FighterZ žaidimas, gal pavyks pakeisti, aš nežinau, per chatą. Ar title kažkaip pakeisti, aš nes neveikia nustatymai. Liuks YouTube'ui, nice, jūs ir taip mane užpisat, bet aš bybidėjau. Ir jo, bet streamint galiu, aš galvojau, kad neleis gal streamint, tai biškai peršikau, bet ne, viskas okei. Tai jo, savaiks in the chat su jumis geriausia mama, Jess Spexas, sveiki. Jo, aš mamos padėlius mėgstu pizint. Sesė padaunoja, galvojau, kad mama naudos, bet ne. Jo, tai su jumis aš, Pizaro, šiandien trečianis, man atrodo, žinot, iš kur aš žinau, bent jau aš. Kad šiandien trečianis, dėl to, kad šiandien yra paskutinė diena, kai galima dalyvauti knife giveaway, tai daugumoje dėl to ir streamas bus, dėl to mes įdėsim ir anksčiau net prisijungėm, dėl to, kad liko, man atrodo, apie 3 valandas, jeigu neklystu. Tuo aš pabandysiu pats pasitikrinti, aš tai nedalyvauju tame giveaway. Jūs realiai už mane turėtumėt geriau žinoti, kiek liko laiko iki knife giveaway. Jo, liko 2 valandos, nu nes tipo jau 7, tai liko 2 valandos 58 minutės. Aš bent jau esu vis dar dabar nustatęs, kad 10 valandą baigsis gyvai bus išrinktas, nugalėtojas mes čia gyvai, tai iš dalies padarysim. Nors jeigu kaip suprantat, žinot, nes jau savaitė vyksta gyvai, kad tai viskas vyks per šią sistemą nuostabę, tai šuktuos flip chat'e susirandat, pasižiūrit, beveik šiam 9000 entries, čia nėra dalyvių skaičius, aš nežinau, už kur aš ištraukčiau šiam 9 štuką žmonių. Bet tai yra skaičius, kiek yra, kaip sakant, bilietėlių, dalyvių, kiek sudomėjom, nežinau. Jo, tai kas dar nematėt, nežinot, pirmą kartą girdit, nu, jo, labai šiek tiek vėluojat, nes šiam paskutinių dieną ir šiaip galėjot kasdien surinkt daugiau taškų, jeigu dalyvaujat visą savaitę. Tai patarčiau mane sekti aktyviau, kad nepraleisiu tokių dalykų. Vien žodžiu, tai va, sakau, hebra, pasižiūrit, šauktuos flip, mes pradėsim nuo Dragon Ball, nes aš noriu pažaisti labai fainą žaidimą, kas Dragon Ball'as. Žaidėm prieš kelias dienas, naujai išleistas, tai aš pažaisiu iš jo, pakalbėsim, pačiai, eisim tada CSGO arčiau peilio giveaway, atiduosiu peilį ir baigsim šių streamą. Tiek šiandien naujienų, taip pat yra planų naujienų ir visokių kitų idėjų, tai yra dėl gamble. Savočiškai siūliau galvojau penktadienį, bet atsirado dabar šiek tiek planų idėjų penktadienį, tai tikėtina, kad bus šeštadienį gamble labiau planuojamas. Nežinau, šeštadienis, kaip jums šeštadienis, kebra? Manau, šeštadienis su eis, šeštadienis bus gera diena. Nes nežinau, penktadienį ir taip daugelis kažkaip irgi man to sakė, nežinau, sveksai penktadienis man kažkokį kitį planą. Šeštadienis su tarpus tikrai žinau, kad gali susiplanuoti ir pasilikti jį. Tuo tarpu penktadienis kartais vien dėl to, kad penktadienis jis negali būt laisvas, kažką veikia visi lala. Tai jo, tikriausiai bus šeštadienį gamble streamas, okei, tai bus vasario 2 diena, jeigu neklystu kažkas tokio. Ar 3, man atrodo, ne, bus 3, man atrodo diena. Jo, tai vat, pasiplanuokit vasario 3, neišėjo šį mėnesį padaryti, tiesiog niekaip. Tiesiog mes buvo tas hype'as metų gamerio, dėl ko vat ir peilį atiduodu, tada turėčiau ant dienų, o dabar iki gamble dar paskelbti, manau, sekantį kokį giveaway. Nemanau, kad užtruksim ilgai čia be kažkokių dalykų, nes jo, kas nematėt prizų, kurios gavau už metų gamerio apdovanojimą laimėjimą, vien žodžiu. Tai aš sakau, dar dalinsiu dalykų gamble, tuo tarpu sakau, davai, masom šeštadienį, okei, šeštadienį atskirai dar svarstu, ar po pietų, ar vakare, tikėtina, kad vakarop darysim, manau, turėtų būt fainas laikas. Vien žodžiu, tai va, sako Arijus, žiūriu vis dažniau ir dažniau vyksta gamble. Šiaip ne, pas mus buvo gamble nuo vasaros, jau nuo birželio mėnesio, kas mėnesį gamble buvo. Tada aš buvau padaręs pertrauką poros mėnesių, kada kaip tik baną gavau Twitch'o, bet aš šiaip planu daryti pertrauką iki naujako gamble, kuris buvo ten grandiozinis didžiulis. Ir tada dabar aš žadėjau daryti kas mėnesį, vėlgi gamble, bet nes vis dėlto mes YouTube'ai daugiau sėdim, nu tipo tik YouTube'ai, vien žodžiu, tai bet man neišėjo to pažado išlaikyti, va, sakau, sausio mėnesis, va, dabar baigės, paskutinį dieną, kaip suprantu, hebra, pabaigsim peilio gyvai šauktuos flip chat'e. Ir gamble dėja, šį mėnesį man neišėjo suplanuoti padaryti, man tiesiog didžią dalį mėnesių buvo sesija, egzaminai, kurio aš daugelį neišlaikiau, bet vis tiek buvau užsiemęs ir kažkaip
tas metų gamerio hypas buvo, tai neradau kur įkištą Gamble, tai labai sorry. Gamble padarysim šeštantį tikėtina. Aš tikrai turiu atsidėjęs skinų ir visokiausius vertingų dalykų tam, tai progai, nieko neprapisęs, bettinge nepaėjo, bet aš ten labiau grinais pinigai žaidžiau, skinų pas mane visai dar yra, vien žodžiu, ir... Okei, okay. Tai va, spektrui užtenka prisijungti ten ir viskas, dėl, sakau, peilio gyvai, hebro, nu man tikrai juokinga, jau visą savaitę vyks, visą savaitę hypas ir dar kyla klausimų, kaip čia... Jo, tai aš, sakau, planuoju naudoti daugiau šią sistemą glimo, kuriuo mėgti tiesiog punktus daryti, tai jo, jūs padarot ir viskas. Jūs padarot, į 2-2 valandą baigėsi skaičiavimas ir ši sistema, aš tiesiog gyvai paskelbsiu dar, nes pats nueisiu ir paskelbsiu, kas yra nugalėtojas. Nors šiaip viskas bus čia parodyta, padaryta, tai net savočkim nereikia būti transliacijoje ar kažką daryti, čia nėra Twitch'o lygio gyvai, tai viskas bus padaryta per čia, šuktuos flip, galite pasilikti ir saugo čia nuorodą, 2-2 valandą jau jūs atidarė, nematysit dalyvių reikalavimo, matysit nugalėtojo vardą. Ir tikėjina šiam 2-2 gal net ir streamo metu, kad patikimai išsiųsiu tą peilį. Tai va dabar eisim CS'o šiek tiek vėliau, aš dabar jau skau, imsiu tada pultelį kažkokį hype'ą. Tai šitą dalyką pasiliksim. Ir aš dabar Dragon Ball noriu palošti ir sakau, man kažką rašė modas. Aš dabar žiūriu. Sako, Nightbotas neveikia čiate, negalime nieko keisti. Jo, sakau, YouTube'as mane sugalvojo neveikti tiesiog kažkodėl. Dabar gal veiks, ilgiau ne, neveikia. YouTube'o live streamai man tiesiog neveikia, aš negaliu nieko kontroliuoti, labai užpisa. Tai jeigu mato dabar, kad šiaip nustatyta, kad žaidžiu CSGO, tai jo, čia šiek tiek melas, nes mes nežaisim CSGO. Bent jau dabar aš eisiu Dragon Ball paloš labai faino naujo game, čia šis parašų prašė. Bet jo, bet man atrodo, aš norėjau parodyti, kad aš negaliu dėti parašų. Man šis neatidaro dabar nieko. Jo, ai ne, va, išėjo padėti parašą. Man tik kažkodėl metė error, tik būtinai užsidėkit, nebūkit kaip Richis, kuris neleidžia dėti komentarų, bet jis prašo parašo, okei. Okay. Vienu žodžiu. Tai va, sako, man neveikia linkas, tikrai turėtų veikti linkas, nežinau ką jūs pasitotat. Gerai, o tu kurva DVZ? Jo, DVZ visai fainas dalykas, turėjom praeitą transliaciją, visai smaginai buvo, ilgiausia transliacija čia pas mus buvo prieš kelias dienas, žaidėm tą DVZ. Aš neturiu, man atrodo, parašyta, kiek žaidėm, 2 valandas, net su viršum, beveik 3 valandas. Labai ilgai žaidėm DVZ, labai fainas gėjimas. Šuktuos DVZ chat, jeigu norit pasieškoti ir jūs, bet matau iš draugų, tai vis dar tie patys du, nieks kažkaip neužsihypinot, neįsigijot. Jo, aš tada vėl įmu savo pultelį Xbox'o ir jo, aš nepasijungęs, man dabar reikės labai cringe'ilis po stalu ir jį prijungti ir suderinti, nes jo, pas mane bevėlis pultelis Xbox'o ir jisai dur savočką procesą pajungimo. Tai jo, mes biškį palašėm Dragon Ball, aš visgi norėčiau dar kartelį skirt hype'ų dėmesiu šiam nuostabiam naujam Dragon Ball žaidimui. Aš vienam draugeliui sakiau, gal net per gimtadienį padovanosiu, nes pagal mane jis ant tiek hype game'as, kad net sakyčiau gera dovanikė išėjus gimtadienį. Jeigu sakau, jūs domina įsigyti irgi, tai šuktuos DBZ čiate. Bent jau prieš kelias dienas buvo kem 4 eurai, su mano kodu specs gali dar numušti šiek tiek 3%. Tai jo, kem 4 eurai, visai, sakyčiau, pigiau negu Steam'e, bet ką pamatysi žaidimo, kad jisai... Aš sakiau, kad gali ir 100 kainuotis, nesveikas game'as. Vienžiau, aš bandau dabar su dėžėm čia žaistis, šiek kokio dydžio yra tas dalykas, kur padaro pultelį bevėlį, taip pat fucking... Aš nežinau, važiuok, čia bananas, čia tas daiktas. Jisai didelis, ir aš nesuprantu, kodėl jis toks didelis. Gerai, kad mano kompas yra gan toli. Jeigu būtų kažkur ant stalo kompas, iš alkūnės laisvai nulauž galėčiau tiesiog čia. Čia buvo Xbox One'o tas bevėlis daiktas, ir jis toks gigantiškas, kodėl? Taip, aš dabar atjungsiu savo pelytę, žiūrėkit. Čia noriu pastumti ant Microsoft ir blėt. Aš atjungiau savo pelytę ir dabar negaliu pelytės naudoti. Fuck. Jo, ir dar mano streamui nepatiko tai, kad aš atjungiau pelytę. Fantastika. Jo, mano streamui labai nepatiko kamerai, kad aš atjungiau pelytę. Prašau. Kodėl, Logitechai? Aš ant tavęs norėjau pastumti, bet man nieko nesakyti nereikėjo. Man net nieko nereikėjo sakyti ir tu pats apsistumėjai. Nu, Jesus Christ, please. Please. Why you do this? Kodėl šiandien YouTube'as neveikia? Kodėl šiandien kameros šūdą malą? Aš sakau, man net nereikėjo, tipo, nieko daryti. Kažkodėl, jeigu aš atjungsiu pelytę, mano kamera susipis. Fucking logiška. Jo, rekomenduoju Logitech šuktuvės kamerą, man atrodo, pasižiūrėkit, puiki kamera. Fantastiška kamera, kuri tiesiog atjungus pelytę, jinai nebeveikia. Tai gal be kameros žaidžiam?
Aš žiauriai nenoriu streamerės. Ir jinai veikia! Ir jinai veikia, kodėl jinai man neveikia tada, kada per streamą? Čia jinai nenori veikti. Ne, jinai čia nenorės veikti. Žiūrėkit, aš jums galiu jungti ekrano vaizdą. Žiūrėkit. Nueiti į Logitech nustatymą. Ir čia kamera veikia. Tipo, aš galiu per nustatymus jų būti, bet tenai jinai neveikia. What the fuck? aš nekenčiu streamingo, blėt. Čia tokių bairių būna. Tipo, realiai, aš sėdžiu čia, čia yra vaizdas, bet jis negali būti apačioj. Dabar šis speksų perteklius, du speksai. Čia pelytė, kurią norėjau apstumti. Bet jinai sugalvoja man kamerą supisti. Dėl. Palauk, aš suvalgysiu bananą karočią, biškį atsipalaiduosiu. Jo, tai sveiki, kas jungiatės pas mus šiandien. Jau gal trys techniniai nesklandumai. Vienas iš jų, kad jūs matot du mane ekrane. Jo, mano kamera kažkaip nenori ten veikti. Žiūrėk, aš dabar sugebėjau ten supisti kamerą. Žiūrėk, bet būtų įdomus rimas, kuris peksis be kameras. Reiktų padaryti kažką tokį challenge'o. Žaisim šitą naują game'ą, pasižiūrėkit. Man reikės RR padaryti streamui dabar. Sakau, negana to, kad YouTube'o šiaip neveikia streamingo visas setup'as. Aš vėl negaliu normaliai streamą net pajungti. Dar mano kamerą streikuot sugalvoju. Čia taip visada būna. Sako, šiandien YouTube'as grybauja, just saying. Rimtai. Sako, kada Twitch'as grybaudavau, tai visas pasaulis žinodavau. Bet kai YouTube'as grybauja, tai tiesiog nežinai, nes nieks jo nenaudoja, blek. Karočiai, tuoj grįšiu. Turėtų net nesirestartinti transliaciją. Man atrodo, YouTube'as nedaro atskirų video, jeigu... Trumpa pauzė, ir aš turėčiau tuoj grįžti, ir lyg nieko nebūtų, man atrodo. Taip YouTube'as supranta restartus. Bandom. Bip dėjau, hebra. Bip dėjau. Bet turėtume grįžti jau, sakau čia iš karto, tipo. Reikia išjungti šitą durną funkciją. Viskas normaliai? Normaliai. Čia nenormaliai, nes aš sakau. Sveiki atvykę į streamerio gyvenimą. Kodėl tą kamerą iš visų galvoju, sakau, tokį šūdą malti. Vienžiu, žiebra, ką aš išmokau šiandien? Kad nelysk prie pelytės, nes kamera gali sustreikuot. Logiška, ne? Neliesk pelytės, nes kamera išsijungs. Gyveni ir mokais. Vienu žodžiu. Bet man atrodo, jo, streamas niekur net nedingo, ne, labai greitai čia. Labai fainai viskas. Okei, okay, tai jo, žaisim Dragon Ball'ą, tikiuosi, nes aš dabar sakau, paliečiau pelytės jungiklį ir man dėl to kamerą įsijungi. Tai aš dabar turėsiu dar vieną dalyką paliesti, tai reiškia kiš šitą dalyką, tai yra Xbox'o pultelį. Nes mes eisim žaisti naujo Dragon Ball'ą. Taip, sakau, liko 2 valandos iki peilio giveaway, tai mes turėsim dar CSGO prieš tai, bet aš dabar noriu Dragon Ball biškį palošti, apšilti, pirštus pramiklinti su tuo pulteliu, biškį pareidžinti, nes patikėkit, tas naujas Dragon Ball'as yra gan sudėtingas savočkai. Bandysim mokintis jo lošt. Tai jo, pasižiūrėkit, reikalavimai nėra, sakyčiau, dideli. Kaina didelė, nes žaidimas didelis. Bet reikalavimai, ir jisai užima tik 4 gigus. Sakau, žaidimas labai visiem yra palankus, fainas. Tai pasižiūrėkit šuktuos ZBZ čiate. Knife giveaway liko 2 valandos. Įdomu, bus šiam 9, yra šiam 9000 entries. Visai nemažai dalyvių. Dėl peilio giveaway, kur liko 2 valandos. Tai va, pasižiūrėkit, hebra, aš varau jungti tada Dragon Ball'ą. Ai, pala, man nereikėjo jungti. Ne, cancel, fuck. Jo, aš dar neįkišau šito aparato, man reikia įkišt, man reikia lys dabar ir kišt. Kodėl aš prieš streamą to nepadariau? Gerai, aš spėjau jį išjungti ar ne, nes aš paspaudžiau cancel, pabandysiu išjungti. Nes aš nenoriu, kad jį įsijungtų. Neįsijung. Rašu, kad running, fuck, aš dabar sugebėjau užcrashinti. Ai va, ne, radau. Radau dragom. Entesk, ate. Nebe running turėtų būti.
Tai va, čia tipo bus streamas 10k. Aš nenoriu nieko apie 10 štukų subų šiandien labai kalbėt, nieko daryt. Mūsų tikslas pabaigt knife giveaway, paskelbt, galimai šiandien jau išduosiu sekantį giveaway. 10 štukų subo savaime ateis ir mes kalbėsim, nekalbėsim, vienu žodžiu po. Aš šiandien labai turiu norų, jėgų ir planų. Tiesiog reik peilio padaryt giveaway, palošt Dragon Ball biškį. Okei, okay, ir pala. Man reikia lys po stalo, okei? Okay? Sorry. Aš bandysiu kažką jungti gražaus, kaip šitą visą tokį margą ekraną ir aš lendu po stalo, tuoj grįšiu. Gerai. Ne, tikiuosi pavyks lengvai paimtą pultelį, jobaną. O, jis pas mus biškį išsitepęs. Wow, wow, wow. Reikės jį pavalyti ar kažką. Čia matau, prakaitavau, kai lošiau. Gerai. Hū, lendu. Bam! Jis šviečia! Yes! Jis šviečia! Čia geras ženklas, nes jeigu mirksi blogai, jeigu greitai mirksi blogai... Hū! Yeah, boy! Sakau, aš esu labai už tai, kad kompas yra ant stalo ir tai net patogu yra, ir ypač jeigu gražus kompas, jis yra ant stalo, bet kai aš savo stalą projektavau ir pats jį rinkau, pjoviau, aš kažkaip neplanau, kad aš turėsiu 3 monitorius ir mano... Dabar problema, kad pas mane vien tik monitoriai užima viso stalo plotį ir man netelba kompas ant stalo, tai man dažnai tenka leis po stalu labai keistai. Sakau, rimtai, hebra, jeigu planuojat pasidaryti didesnį stalą, pasidėkit kompą ant stalo, tai labiau šio laikiška ir mažiau dulkių bus visko vienu žodžiu, bet aš tiesiog pasidariau ochujeną stalą, kuris, jis turėjo būti planuose kompas ant stalo, bet tiesiog pas mane 3 monitoriai, nu karo čia. Žiūrėčiau vienu monitoriaus atsisakyti ir tada pasidėt kompą ant stalo ir... Būtų patogu, bet... karoči, kebra, aš paengiau pultelį, zaibys. Varom lošt, pokutą muziką. Jo, tai palošėm Dragon Ball'o, apšylam, hype is on. Gal pasieksim 10 štukų subų. Oh my god, so fucking awesome. Oh my god, nežinau, aš čia, karoči, nežinau, ką padarysiu, čia nieko. Tai va, ir eisim dar CS'o vėliau, okei? Okay? Tai va, peilio pabaiga gyvai iš 2 valandų, rinksim gyvai, galima sakyti, transliacijos metu. Aš dabar padarysiu dar šitą gražų dalyką. Jo, čia mano overlėjus, kur mes savočiai muštinių žaidimą lošim, tai čia aiškiai, vat kairė, dešinė, nelysiu niekam į vaizdą. Vienu žodžiu. Kelinta giveaway, 2 mantra, baigėsi giveaway. Tai ne tai, kad jisai bus tada išėjo, bet jisai baigėsi. Iki tada šauktuos flipchat'e, pasidarot punktus, pasidalinat su draugais, jeigu nori daugiau šansų turėti. La, vienu žodžiu, viską pasidarot. Ir sėkmės jum, bet gerai. Yeah, boy! Nice. Šitas fainas game'as myliui. Jo, šiaip žadėjau daugiau žais, bet nežinau. Pala, aš dar kartą pasitikrinu, ar tikrai neveikia šiandien YouTube'o nustatymai, nes taip, aš turėsiu žaisti su nustatymu, kad dabar CSGO vyksta, su nustatymu, kad fucking... Į thumbnail'as pas mane, kad atrodo CSGO, tai tikrai nedaug čia taip žmonių, kurie sakys, kodėl ne CSGO, nes aš negaliu pakeisti streamą nustatymu, neveikia YouTube'as šiandien, tiesiog neveikia nieko. Vienas žodžiu. Galim su savim CSGO, gal, žiūrėsim. Gal padarysim peilio gyvai ir tada eisim kokį CSGO žiūrėsim. Kas man patinka šito žaidimo nustatymu, tai sakau, kad ant mygtukų tipo nustatymu. Žiūrėkit, button mapping net nėra, yra keyboard settings, bet... O kur mano pultelis? Kodėl keyboard settings yra, o pultelio nėra? Aš su pulteliu šiaip sėdžiu downiškas game'e. Šiaip, čia yra grafik nustatymas. Visai viskas on high? Man atrodo, visai viskas on max turėtų būt. Jebra, mes žaidėm on high pasirodo. Va, dabar geriau atrodo, ne? Max in the chat, Max. Fucking to the... Aišku, visinką nafik išjungiam, bet viso kito, man turėtų vežti, tas streamas daug nereikalauja. Okei. Okay. Numatysim, jeigu laginam. Okei. Okay. Ką aš ir rašau, kad subscriber nedaug trūksta. Vienu žodžiu. Kada gamble? Šeštadienį tikriausiai. Prašau, serveriai veikit. Jeboj, jo, nekreip dėmesio, aš keistai čia sėdžiu per vidurį, šiaip kamera keistai, bet aš dar su pulteliu žaidžiu, tai jo, aš keistai atrodysiu, sorry, hebra. Neįpratė, aš šiaip tos net pirmą kartą streamu su pulteliu. Jau, čia tas naujas Dragon Ball game'as, kas nebuvo prieš kelias dienas streame. Ne, tai nėra muštinių game'as, labai paprastai, čia yra va toks socialinis žaidimas. Ateini į tokį lobby, čia yra žmonės, čia yra tau veikėjas, tipo... Kurį, nežinau, dabar ne tą mygtuką paspaudžiu, čia chat logas irgi ne tą paspaudžiu. Ai va. Kurį gali customizint, kurį gali keisti, charakteriai tavo yra.
su kuriais gali vaikščioti. Aš pasirinkęs dabar Goką, man atrodo, apdraskytą tokį visai gražų, ane, seksi mažas Gokas. Jo, tai čia yra tau draugai vos, ne, tu gali followers rinkti, draugus turėti, su jais susitikt, pakviest. Vien žodžiu, čia yra tas žaidimas, kuris, sakau, vertas kem eurų, nes jeigu būtų tik muštinių žaidimas, aš nesuprasčiau, kodėl kem eurų turi užimokėti. Bet kadangi čia yra daugiau, sakau, mes už vakar bandėm gal tik pusę žaidimo, aš nežinau, mes, pavyzdžiui, va šį čia arkeidų nebandėm, kur kažkodėl daugiausiai žmonių visą būna. Tai gal reiktų pabandyti, kas čia per arkeidas yra, tipo, žanras. Tada, čia yra local battle, galima apšilti čia, žinokit, nes čia gali žaisti su draugais šiaip, arba turnyrą net su draugais padaryti, jeigu tu turi kelis pultelius ir namiesi. Tai žinoma, skauduoda, daugumo čia yra onlineris, tai jo, sorry, bet jį reiktų pirkti, tu nenusikrekinsi jo nieko. Ir taip pat, bet jisai turi va tą alternatyvą, kad tu gali namuosi draugais lošti, va sukurti battle, sudėliot pultelius atitinkamai. Jeigu neturi draugų kaip aš, tada gali žaisti prieš CPU, tipo prieš procesorių. Ir aš 80% belia kaip prasileidau, tai aš dabar bandysiu ant 5% pajėgumo šiam padaryti apšilimą muštinių. Bet aš jų taip prasileisiu, jo. Tai gal eisim palošti rankedų, čia yra rankedai. Čia yra istorija, gal kažkiek story palošim, bet jo, aš neplanuoju, kiek mes čia prieš 2 dienas turėjom 3 valandas gal C. Tiksiau šito dalyko, tai ne, šiandien tiek ilgai nebūsim. Va, Gohaną paimsiu. Nežinau, Pikolas, gal kažką iš tų hebros paėmam. Paėmam Kid Buu čia, ar čia Majin Buu, ne, aš nežinau, gerai. Ir tada žaidžiam prieš kokį aš tikrai nenoriu žaisti, paėmam Jamčią. 3 jamčių. Už žiauriai sąžingai. Jeigu prasileičiau prieš 3 jamčių, tada taip žengčiau. Vieną paimam ir... Va, Majin Buu. Okei. Sveikas, zdarovas. Sub visi, subscribinkit. Nežinau, jeigu nori 10 štukų šiandien surinkti, aš šiaip turiu pažadę 10 štukų subų. Bus ir atskiras streamas, manau. Šiandien aš to nesiekiu, bet tikėtina, kad mes pasieksim. Jūs siekit, aš nesiekiu. Kaip aš galiu siekti labai savo subų, aš tai net nesubu visai. Nu vien žodžiu, galim pahypinti dėl 10 štukų gal, bet vien žodžiu. Jau jautės, kad artėjom jau kelias dienas, tai... Jeigu būčiau vakar streamą padaręs, galėjau surinkti 10. Tipo, jeigu aš labai skau norėčiau, tai mes jau galėjom seniau pasiekti, bet aš toks chill visai, nes mes turim tą tokį... Nu, aš turiu tą kvailą pažadą dėl 10 štukų subų. Aš jo nelabai noriu daryti, tai vien žodžiu, sorry. Aš nelabai noriu žaisti PUBG. Aš nenoriu žaisti PUBG, fuck. Ir aš pažadėjau, kad žaisim Players Unknown žaidimą. Aš taip jo nenoriu žaisti, aš taip tingiu, žinokit. Fuck. Aš mėliau, vat, žaisčiau nuo ryto iki vakarų šitą naują Dragon Ballą. Žiūrėk, kai kietai pristato veikėjus. Ir tas vienas plaukas toks. Man irgi reikia pasidaryti tą vieną plauką tokį. Amazing. Jamčia, aš atėjau mirti. Aš prapysiu prieš 5%, čia prieš kompą žaisim, aš prasile... Oh my god, gerai. Aš pamiršiuosiu biškį kaip žaisim. Ola, fuck! Gerai, čia smūgis, šitas yra. Šitas jo. Oh my god, ramiai. Bandau kombo daryti, gerai, nepaėjo. Oh my god, kodėl net 5% procesorius taip stengis, gerai. Pakeičiam žaidėją, biškį Majin Buu paėmam. Oh my god, irgi pakeitim į Buu. GG, fucking. Gerai, aš bandysiu padaryti kažką vat kieto dabar, man paėjo visai. O, nice, aš suvalgiau dalyką ir buvo labai kietai, nice. Man reiktų pakaupdiškį gal energy, jo, vat šitą dalyką padaryti, gal tada, ne, man nieko neišeina. Aš realiai turėsiu eiti su 10% procesorium apšilti. Arba man dabar paėjo kažką padaryti. Yes! Oh my god, aš jį nužudžiau. Beveik. Gerai, reikia damušti, nes aš gal laimėsiu. Jeigu aš laimiu prieš šitą 5% procesorių, aš turiu dar... Ne, ir aš miriau ant tų žodžių. Aš turiu dar vilties šiame žaidime. Jeigu aš spėčiau visu, tai gal paskutinis kartas, kai žaidžiu. Gerai, pikolai. Bam! Čia silpniausias jų veikėjas buvo. Ir aš vos įveikiau. Iš kartų sėgybių jam nuėmė. Bandau kombo daryti, bet niekam neišeina. Tipo, oh my god, man šikna. Keičiam veikėją, nes mirsit. Please, leis man pakeist kažką, kaip čia prasideda tas kombo strikas. Viskas, aš gal 3 minutės nieko negaliu padaryti, laibau. Oh my god, jau sustoras.
Ir vėl. Pista. Kiek man laiko, reikės tiesiog žiūrėti, kaip mane daužo. Gerai, please. Yes, gerai, Gohanas turi gyvybių. Galėtų grįžti normaliai. Jis dar bėgo sekundei. Oh my god, atvarė pasakyti Piccolo, tu mirsi, davai. Aš kaip gali pakeisti tos veikėjus pilnai. Bent jau vieną įveikiau. Aš realiai žaisiu su šito bu, nes jisai sako OP, matau yra. GG. Pagal masę panašus čia. Tipo, pagal masę tiesiog laimėjo, čia ne ta svorio kategorija buvo dėl to, tipo, nesąžininkai. Pagal muštynės visokias. Pistai, šitas game'as nesveikas, aš nežinau, kiek tu čia gali tada, tipo, aš sakiau, kad esi geras dėl to, kad tu čia turi ką veikti, kaip sakant. Bet taip pat, kaip matau, šitą žmės turi gan aukštą, kaip sakant, skilo lygį. Tu gali sėdėti gal ir jį, tipo, masterint, tipo, būt profu jame, nes čia fucking potencialas, kiek tu šudo gali daryti. Jeigu čia 5 procentų, mane talžiam 5 procentų, aš dabar nustatysiu 20. 20, jeigu aš šiandien 20 negalėsiu šiandien palošti. Nes aš į rankėdus jau net neįsiu ten, iš jis nesamnį man bus. Man reikia dar kartą gal treiningą šiandien pereiti. Treimo mes storą tą bičią, ne, aš paimsiu Vegeta, Goka. Dream Team'ą padarysiu tiesiog. Dream Team'ą ir Freeza. Jeigu aš su jais nepalošiu. Viskas. Ir žaisim prieš Sela. Prieš Berusį, kas čia yra. Easy, dar prieš šitą pidaro Goka, kažkokį nežinau. Varo. Kada flip konkurso pabaiga? Vam antrą valandą. Tai, nežinau, vietoj to rašydamas, geriau eik dalinkis šuktuos flip čiate, eik dalinkis nuorodo ar kom, nesakau, yra vienas didžiausias būdas surinkt daugiau šansų taškų, tame gyvai yra būtent pasidalinti su draugais. Paskutinis punktas, vienu žodžiu. Tai pasižiūrėkit. Sako, neloš PUBG, daryk 2M4. Ne, daryt 2M4 valandas ant 10 štukų būtų labai neoriginalų iš manęs. Nes aš ant Twitch'o dariau 2M4, kada surinkau 10 štukų. Tai aš tikrai nenoriu daryti to pačio, ką aš Twitch'e darau. Nu, blėt, nu come on. Sorry. Ir šiaip aš tiesiog nedarysiu to tokio gal pačio hype'o, kaip Twitch'e mes kada surinkdom. Gerai. Oh my god, jis atėjo prie manęs. Gerai, bet čia 20 procentų. Žiūrėk, jisai nieko nebedaro. Aš galiu laimėt. Ne. Gerai, žiūrėk. Čia yra mano lygis. 20 procentų žaidimo nustatymo, tipo. Aš galiu kažką padaryti. Aš bandau dabar tiesiog... Gerai. Aš bandau padaryti kamehame, nes aš žinau lygtais kombo, bet man niekaip neišėjo. Gerai, dabar įsijungiau Kai. Miškiai stipriau. Oh my god, kai liko viena gyvė, čiuvas atsibūdo. Jo, bet čia net nuobodu, man reikia kokius daryti camp 5. Realiai aš taip galiu sužinot savo lygį. Atitinkamai. Gerai. Aš vis bandau bent vieną kombo padaryti, yes! Pataikiau, čia vienas iš kombo, nice. Pusė gyvė nebėra. Čia dar vienas kombo, easy. Dar kartą tą patį padarysiu. Nes kodėlgi ne. Kaip pusė gyvybių nuima. Ir kažką kitą gal jungiu. Vegeta tiesiog per daug strong yra. Va, Freezas. Bro. Ok, Freezas gal ne toks stiprus. Galiausiai pokui. Gerai, jam reik biškį pasikraut. Nes tas jau 7 matau aš. Ok, dabar įsijungiam Kai. Ar mes galime šis Kai įsijungti ant Frido? Ok, negerai, negerai. Bent vieną kombo. Man šis, man negalima pažiūrėti savo superpowers. Ai va, pavyko, nice. Nice. Abudu tiesiog užsikraunau. Laimėjau. Man reikia surasti savo lygį ant šito žaidimo. Vegeta's Kamehame's negali. Rimtai, istoriškai kažkiek negali padaryti.
Čia visi sajanai gali kamehame, taip pat ar guomčiai ypatingas labai, aš net neatsimenu. Istoriškai. Gerai, grįžtam į lobby. Aš noriu surast savo lygį. Prieš botus lošiant. Šiaip, kodėl neleidžiu prieš botus lošiant pažiūrėt special moves? Aš žinai, kažkoks būtų sparingo lygio, taip pat tiesiog pasidaužyt palošt, gal prieš botus reiktų man tai daryti. Nes čia skaitos local arena, tai čia tipo su draugai šiaip lošia. Čia paaiškinimas. Aš šiaip, ką turėčiau šiandien daryti iš tiesų. Tai tu kada pradėjai lošt game, ko mes, pavyzdžiui, vakar visiškai nesekėm, po to aš dar su draugais sėdėjau, kalbėjau vakare, mes prieš dvi dienas jį bandėm. Tai kad yra šitas quest listas. Jeigu sakau, nusipirkat žaidimą ir bandot lošt, paspauskit, kebra, šitą mygtuką, va šitą, tipo dešinį mygtuką viršutinį, ir jums atsidarys quest listas. Ir šiaip žaidimas savo nuo pat pradžių visus duoda questus ir aiškina, kaip viskas vyksta ir tipo paaiškina žaidimą. Aš bandžiau būt labai mandras ir pats viską aiškintis, ir man žiauriai neišėjo, tai va. Fight 5 arena matches in a row, va, galim padaryti šitą testą. Čia tipo arenos matchai ir man 5 iš eilės sulošti. Aš galiu pasirinkti savo komandą, aišku, aš galiu ją pats sudaryti, bet mes galim tiesiog pasirinkti šitą visai gerai atrodo komandą. Nu va, aš ateinu į areną ir va čia tiesiog su žmonim, kaip suprantu, kapoja. Čia tokiai kaip normalai, kaip būna rankedai normalai. Sako. Nes Vegeta's vaidina geresnį už Goku ir nenori naudoti jo atakų. Jasna. Va tuoj gal atsiras koks žmogus. Aš galiu paleisti kokį zdarovą. See you later. Nors nieks dar neatvarė lošti. Nes čia online yra šitas game'as, tu, tai va ateinat ir kažkas gal norės su manim. Yes. Pointmenas su manim ir su manim palošti. Važiuojam. Šiaip tai kiekvienas ir savo finisher move'ą. Jo, bet reikia mokėti su šiktas combo ir aš visiškai jų nemoku, tipo, absoliučiai. Oh my god. Jisai žaidė vieną mečą, tai mes visai apylygus esam. Aš du žaidžiau, total matches 2. Ai, čia rankedus rodo kiek lošiai, tipo, nes mes žaidėm du rankedus ir prasileidom, tipo. Oh my god, kokia intriguojanti muzika. Turim Goka, mum pohui. Ok, labai negerai. Jisai mėgsta selą, galiu pasakyti tai. Dėl aš negaliu visiškai... Čia yra va, aš. Taigi... Aš nemoku šitą game lost visiškai. Ir Gokas mirsta. Jep, aš net nespėjau pakeisti veikėjus mirę. Dėl kitiem taip geriau išeina. Aš bandau naudoti tą pačią taktiką kaip visus laikus. Tiesiog maigyti ir daužyti. Ir šitam žaidime man niekaip to neišeina daryti. Absoliučiai. Okay, pagaliau kažką padariau. Ir aš to mirsiu vėl. Man neleidžia pakeisti veikėjo net. Mane užpisa. Įbidėjau. Tu bandai bent kažką padaryti ir tave bičias užlokinęs kombo tiesiog burstė yra ir tu nieko nepadarysi. Aš negaliu net nebežaisti, tiesiog tave pagaunam kombo, va viskas, aš tiesiog galiu žiūrėti ir viskas. Jis mane nužudė per vieną kartą. Tai va GG visiškai. Oh my god. Koks game pavadinimas? Šultuos DBZ čiate. Šultuos DBZ. Jo, čia. Ir kad aš padaryčiau misiją dabar, nema reik 5 kartus taip sužaisti. Aš 5 kartus prasileisiu visiškai į video. Aš nenoriu čia žaisti. Fuck this shit. Aš nenoriu arenai žaisti. Options. Buttons. Taip, kas man įdomu su mano pulteliu, pavyzdžiui, key charges, vanishes, sparking blastas net nėra nustatyti, tipo, I have no idea, kaip juos aktyvuoti ir nustatyti. Record reset position. Ir tipo, nors mano pultelis atrodo neblogas, bet sakau kelti, aš net neturiu keltus va šitų dalykų, tipo. This is bullshit. Wireless controller you would like to use, yes, yes, yes. Xbox, jo, Xbox kontrolės. Man atrodo, man reiktų gal pasižiūrėti nustatymus, tipo, kokius gal geresnius, tipo, or something. Ant...
ZS visas šitus va, heavy, medium, light attack. Ir aš visą bandau visus normaliai tuos special attack, jo, cool. Užsibinding. A, on ko binding? Nes tipo nėra, visi tipo išnaudoti bindingai yra. Dar yra tipo L ir plus S, va šitie bairiai, tai... Čia gal reiškia S, L yra light. Ai, ką jie nori pasakyti, kad tu gali kombinti, tipo. Tu gali kombinti šitus bairius, tipo. L reiškia, tai aš galiu laikyti kelis mygtukus. Vanishas dar yra su medium attack, su Y ir H heavy attack, su B. Jo, čia yra vanishas, sparking blastas yra niekas, jokio nėra. Tiesiog, a, nieko užbindinta, tipo. Video. Tai va šitas tai literally nėra nieko užmanintas. Įdomu. Aš nenoriu bindinti, nes tu to fucked up ne viską, jau geriau tik būna defaultai. Dar yra toks dalykas kaip button mappingas, bet čia nėra nustatymų. Karoč. Man reikia palaštų nesąmonių. Mano kuostis dabartinis yra. Pala, 5 matches in a row. God. Win 3 ring matches, edit your team. O, šitas easy questas yra. Aš kaip tiesiog editint savo komandą. Ir tai yra daroma per... Visus mygtukus, man atrodo, čia kažkam. Yra practice, žiūrėkit. Aš galiu practice'ą pasidaryti tiesiog. Combo challenge. Nice. Šiaip geri practice'ai yra combo challenge. Bet aš tingiu labai jas daryti. Training. Padarysiu treningą dabar. Trumpam. Beleka tiesiog. Beleka pokai. Ar nedarysi dar keliami mažuosius youtuberius? Nemanau. Tas dalykas yra žiauriai fucked up darytos kelimus mažuosius youtuberius. Aš gal darysiu dar kažkokius special dalykus. Bet jeigu dary dar kažkada tuos shoutout stream ar kažką, jis yra toks mėsmali, toks bardakas, kad sorry, bet... Aš tikrai nesiruošiu daryt, mes prieš 3 dienas darėm. Nu, come on, tipo, hebra. Čia yra smūgis. Va, šitas mygtukas yra geriausias. Y-kas, tiesiog maiga Y-ką. Y-kas yra OP. Y-kas yra good shit. Va, I like Y-ką. Tuo tarpu kiti mygtukai sakina. Man labai patinka šitas mygtukas, bet nesi trash. Tada moku į kajų pasiverst. Su juo tai dar moku special va tokių tipo ir panašiai. Bet žaidimo metu jų neįmanoma padaryti, va tau visada supisė taip va. Dar kada dabatį. Easy. Jo, ne taip viskas vykstam, tai visai pohai. Aš vis tą patį darau. Bet aš noriu kitą padaryti. Bet atitinkamai dar iš kurios pusės stovi, dar priklauso. Va, čia tiesiog Kamehame stiprus. Yra ir paprastas Kamehame, va. Čia gali pažiūrėti dar savo special move listus, tipo, atitinkamai. Gerai, reikia pasikeisti veikėją. Gerai, įdomu su juo. Y-kas irgi yra geriausias mygtukas? Ne. Va, tame ir bairis, kai kiekvien veikėjai, pavyzdžiui, jo Y-kas yra trash. Bet su Goku, jeigu tu maigysi tiesiog, man atrodo, lėtas atakas, jos yra žiauriai OP. Su kreliai turi išanalizuotos veikėjus. Su jo visai B yra fainas, su Freeze'u. Nice. Pabandom kokį special. Ai, pas irgi Kailas šiaip veikia. Okay. Čia mūsų mokykloje paskelbė karantiną, sako bičias. Aš klausiu su mamos, jinai mokytojai yra šiaip, tai bent jau jos šulėje Vilniuje dar nepaskelbė karantino. Tai aš nežinau Vilniuje, aš šiaip negirdėjau, kad kažkur labai karantinus skelbtų Vilniuje. Spėjau, nebus Vilnietis ar ką. Kaune girdėjau, kad karantinus jau pradėjo skelbti kažkas tokį. Šitas tai bazinis kombo yra. Ne, aš Goku nenoriu, aš noriu... Ai, aš dar Android turiu 18, bet su jokiu neįdomu. Bam. Ok.
Okay, man reikia su Goku realiai, ką aš supratau, žaisti daugiausiai, jis best yra. Goks best. Kada atsies galošį, nežinau. Po biškį. Streamas dar tik 2 minučių. Tai aš sakiau, noriu palordą šitą naują domazę. Gal jau streamas sutvarkė, aš pažiūrėsiu. Gal galima pakeisti, kad aš žaidžiu jau Dragon Ball'o, nes sakau, daugelis ir gal ateinant galvodami, kad CSGO vyksta, bet... Jis neveikia nustatymai YouTube'o. Fuck YouTube'o. Čia yra Dragon Ball FighterZ, taip. Šauktukas dabaze čiate, pasižiūrėkit. Yra nuoroda. Yra reikalavimai, viskas paaiškina, viskas žiūrė, nice. Čia man tring... Nice! Pagaliau! Yes! Veikia YouTube'o nustatymai. Pagaliau. Jesus Christ, kaip aš nekenčiu YouTube'o. Aš tik pradėjau mėgti ir šiandien tai prisijungi ir neveikia jokių nustatymai. Tu negali žaidimo pakeisti, negalėjai nieko. Va dabar, sorry, bus trumpa pauzelė. Susitvarkau tada. Okay, va dabar pakeičiu, man atrodo, viskas turėtų būti awesome. Great. Okay. Ką čia, bus lolas? Ne, šiandien lol nežaisiu. Kas bus, jei mes artėjom prie 10 štukų subų, tai bus PUBG. Žaisiu tokį žaidimuką. Players Unknown Battleground'o. Tai man reikia sužaisti šitus 5 iš eilės, mano kvestas. Arba ring matchus 3 reik laimėt. Bet aš nežinau, kaip į ringą patekti. Nes šiandien ringas. Yra story mode. Čia, pala, čia yra arena matchai. Čia tiesiog informacija yra. Taip visiems tie frizai patinka, jie taip plėvai atrodo, jie išėjo, karočiai. Tai va. Tai aš PUBG nesu niekad gyvenime bandęs žaidęs ir visa kita. Tai tame ir hype'as, kad ant 10 tūkų subo žadėjau YouTube'ai. Kad aš Twitch'e niekad nežaidžiu. Sakau, čia jums išskirtinai, hebra, kad atvariau čia, žaisim PUBG. Aš turiu surast, kur yra ringo matchai, bet aš nerandu. Čia yra ranketai, čia world match, man reikia ring matchus rasti. Žemėlpis, va žemėlpis. Local battle. Fuck. Čia questai, kuriuos šiaip man reiktų daryti. Edit your team. Where? Ai, va ring matchus yra right triggeris. Čia yra ring, va ring settings. Ai! Ring match yra, kada tu ateini iš to lobby, atsistoji, padarai ratuką ir sakai, davai muškitės. Ai, žiauriai trash dalykas. Aš geriau arena matchu palošiu dar. Sako, kad giveaway baigsis po 16 minčių. Klaidingai rodo tada, negali būt. Giveaway baigsis 10 vakare. Ir tikrai ne 16 minčių rodo. Gyvai, 2 valandas dar rodo, kad gyvai truks, tipo, nors šiaip arčiau valandos jau. Tai dar turbūt į CSGO, eisim tada, tiksliau, šito dalyko, tada eisim CSGO kokį vieną mečą ir tada baigsis gyvai, aš paskelbiu nugalėtoje ir tada gal dar pasidėsim, nežinau, bet bus matyt, bet dar tikrai liko daug laiko. Tai pasižiūrėk šiuktuos flip. Tu savo Minecraft atidavėjai taip. Minecraft atidaviau, kaip ir žadėjau, gyvai. Gal tą video reiktų pervadinti ar ką, bet Minecraft atidaviau. Blet, nieks šiandien neuši, na. Nieks neuši su manim. Einam rankėdų. Counting on you, fuck you. Counting on you. Einam rankėdų. Einam pažiūrėti, kaip realiai specs prapisa. Strongerė, ne, aš noriu, kad būtų silpnesnis už mane, nes man žiopo. Go to on quest. Visai questui? Ai, aš galiu, kol laukiu rankėdų, galiu padaryti questui, visą kitą. To mane iškviečia. Jo, bet rankėdus šiandien sveiki žmonės yra čia, vat. Galima pažiūrėti dabartinius rankingus. Pip, žinu, kiek čia bičiai pralošė yra. Super Saiyan lygis jų yra, 20 questų. Total playtime, po 40 valandų jau pralošė. Žmonės. Skaičiu dar visai neblogai, bet čia tie, kurie daugiau tų muštinių game lošė. Fucking 40 valandų. Ir turi ten da chuje, tipo. Mes čia už vakar žaidėm 3 valandas, bet mes story mode'o daugiausiai darėm, šiandien gal net nepradėsiu story mode'o. Aš nežinau, aš gal net perėsiu story mode'o, pats man visai įdomu. Daug žmonių stovi prie story mode'o, ai ne, čia practice'as. Story mode'as kitur yra, čia kad aš plaukiau iš tam debesį.
Paliksi video streamą, taip, aišku. Arba šukduos kanalas, tai yra mano kitas kanalas. Gausit linką parašę šukduos kanalas. Galit subscribe'inti ir tenais, aš tikrai mesiu įrašus viską. Nors labai užsipisau kelti 4 valandų įrašą praeito streamo, bet įkėliau. Ten išlieka. Čia tai būna diena arba šiek tiek ilgiau ir aš ištrinu. Bet aš noriu Super Saiyano 3 lygio su tokiais plaukais ilgais. Man visiškai neranda prieš ką lošinai. Man gali tekti eiti žaisti story mode vien tik dėl to, kad nėra online daug žmonių. Ta diena, kada aš lošiau, buvo kem štukų žmonių šitą game'ą lošis. Visai populiarus, tipo, visai daug kas jį nusipirko Steam'e. Mačiau, dabar įdomu, kiek online į vakarą. Gal ne tiek daug. Čia practice, jo, story mode'as ten buvo, matai. Šiaip teks eit story mode'o. Yeah, fuck that ranked game. Begin story. Tikiuosi ne nuo pradžių, nes aš tikrai save'o turėjau. Čia yra šiaip va 3 stories, gal net daugiau, mes 10% perėjo. Va, continue. Story mode'as tai įdomus, ten jim nereik būt gerų žaidėjų, story mode'as tiks kaip man yra, tipo. Čia va tokia sistema yra, mes esam čia, mes turim 2 mėjimų. Man dabar pasirinkimas, kur eiti. Ten galim išgelbėti, gautume Majin Buu. Bet čia yra skirtingi, kai kur gali tiesiog XP gauti, upgrade'us, čia tutorial'as, vapšė, nainam į tutorial'ą gal. Kaip pas mane nustatymai dabar yra. Edit team, mano komanda yra tokia sudaryta. Iš power mūzų, ką aš turiu. Attack power key, charges ir atstato gyvybės. Jo, šitas dalykas įdomu, čia kaip RPG kažkas tokio. Tipo, turi power skillus, turi savo komandą, level up, nes kelias leveliai. Ir istorija, tipo, čia yra story, kad mes esam vietoj Goko ir mes turim išgelbėti, nes čia klonų prisiveisi kažkas tokio, vieną žodžiu. Džiauri, nice. Iki kiek streamas, iki pusės 11, aš sakyčiau. Nes, tipo, mes padarysim gyvai ir aš gal dar biškį pasėdėsiu, kažką pakalbėsim, bet... Nes gyvai 10 išrenkam. Tipo, nu kažkur. Čia, tipo, klonų savo sutinkam ir reikia juos įveikti, tipo. Bam, kelintoje levelio, trečio levelio. Galiu prasileisti, žinokit. Čia, tipo, čia nėra online, bet šiaip įdomu, karočiai. Jo, bus sesijos vėliau. Bet prašau, nedaužyk manęs. Ai, aš išmokau, kad su šitu čiuvo yra geriausia Y-ką maigyti. Okei. Gerai, jam čia, davai, do the shit. Gerai, ne taip ir sudėtinga. Sakau, palyginus, kai bandai online lošt ar ką, tai čia. Gerai, mane skatina X'ą spausti. Opa, jamčiu on fire! Do that shit! Gerai, tuoj. Stobinsim. Koks jo special moves, pažiūrim. Jamčia. Spirit ball'ą gali padaryti, bet aš kaip tik spaudžiu šitą mikuką. Opa, va, prašom, spirit ball'ą darovo. Jis nieko nepadarė damage'o. Liūdni kažkokį basi movesai. Special moves, come on. Čia kažkokį va tą keistą dalyką aiškino, bet aš jo nesuprantu, tai buvo tas toks. Kamehame turėtų padaryti švakas. Padarė. Kėjo tik paspausti teisingai. Padla. Pakeičiam žaidėją. Pagrįsiai, bet... Tipo, čia reikia gan taupyt veikėjus, nes tipo... Jeigu... Jų gyvybės neatsistatų per visą misiją, nes čia kaip yra skyriai tipo žaidime istorijoje. Ir jeigu jų netausosi, tai tipo jie mirt gali. Aš dar nebuvau to padaręs, įdomu kas miršta, reikia gal nužudyti tokį vieną, tarkim jam čia. Jam pohui. Apa. Va, gyvybė atstatymo gavom, level up'as, visi trečių levelio, nice. Visi padaro pokį vieną KO. Kokį kontrolį naudoji? Man reikia padaryti kažkokį komandą. Xbox One naujausia, ESA. Bevėliai. Aš neseniai nusipirkau, tai tiesiog pasiėmė geriausia. Opa. Wow. Va, tipo, čia turėjo būti kelionė, bet jis sunaikino į 13 levelio. Fucking shit.
Jis tipo sunaikino čia kažką žemę ir mes ten nebegalim nueiti kažkas tokio. Aš varau į viršų gal dabar. Aš nelabai noriu eiti pas jį. Gerai, biškiai, mes turim 18 įėjimų. Varom, tiesiog mes gausim Victory Health Recovery dalyką tokį. Tiesiog įveikėm šitą čivaką. Sounds Nationas nesiorientuoja gyvai, kuris vyksta visą savaitę. Jis klausė, ar tik pasubint reikia? Šuktuos flip, pasižiūri linką, viskas bus paaiškinta. Ir ne tik pasubint reikia, pasubint būtina, jeigu teisingai tariant. Pasubint būtina, bet ne tik reikia. Gali tu nusileis prie jo. Gerai, davai. Aš bandau naudoti sistemą, kur man nieko nereiktų aiškinti dėl gyvai, bet vis tiek atsiranda žmonių, kurie nieko nesupranta. Oh my god, fuck this shit. Bam, bam, bam. Šitie trečio levelio easy yra tas 13, kuris mane visai gazina. Pala, padarom kamehame. Ne, noris daryti kame. Ai, va, dabar norėjau daryti, bet man sutrukdė tada kaip tik. Viso, mirk, nafik. Nu, blėt. Aš norėjau tik biškį pasikraut, o ne, kad mane dar sudaužytų gerai. Gokas beveik mirs, tai. Galim pakeist veikėją. Ačiū. Nes Gokas jau leisgyvis. Aš tikrai nenoriu jo prarasti. Ir leisgyvis dėl to, kad aš bandžiau kamehame gal 3 kartus padaryti ir visus kartus nepaėjo. Pataikyk, pataikyk, seni. Yes! Fucking, nežinau, tienai, tu maladėts. Okay. Leisim Gokui palisėti, jam atstatų gyvės visai fone žiūriu. Gerai, selas. Biškį piktas. Gerai, jam čia gal pabaigs darbą. Pavyko special move. Bam! Jam čia kol kas geriausias mano veikėjas, kaip nebūtų keista, tipo. Gokas tu beveik mirė, bet aš ten feinau su juo. Nu, gyvybės atstatė bent jau kažkiek. Nice. Ja, mes darom dabar story mode, nes man nepaėjo nie rankėdų, nie kažko daryti. Visai nice. Jam, kol aš jos palieku, čia jau kelias į levelį velnai, tipo. Tu realiai labai praktiškai turi mąstyti savo įėjimus. Nes sakau, čia va toks kaip, aš dabar esu penktam skyriu, kaip matot, penktas chapter, penktas mapas. Ir man reik planuot, kaip aš vaikštau, nes ir net kovoju, nes kiek laiko atitinkamai aš judu. Priešingai mano irgi judo, matau, jie tiesiog kažkur persikelnė ir jie man užstoja kelią. Aš tai specialiai nenorėjau čia eiti, nes čia 13 levo čivakas. Aš biškai komandą noriu paderinti. Gal reiktų išleisti Kriliną, jis tik pirmo levelio. Jam jis prasileis, aš norėčiau Goku duoti palisėti kažkas tokio. Ką mes turim iš special įėjimų? Defensą gal man reiktų sugražinti, nes aš matau, kad defensas man... Man būtų gynyba visai nieko prieš, kaip aš čia prasileidinėjau. Aš turiu key charge'ą, kas yra visai nice. Begins the battle with key gauge already filled. Taip, galėčiau naudoti special moves. Tada yra assistas, ne... Assistas visai cool. Čia jeigu laimim atstatų daugiau gyvybių. Dar labai daug galiu žaist. Jo, story mode'as. Jeigu jūs nemėgsit žaist online, vien tik dėl story mode'ų galite imti, kaip mato, čia belekė galėsi įsijaus. Gerai, padarom juos tiesiog. Huu. 10 štukų bus PUBG, taip. 10 štukų bus PUBG. Aš labai nenoriu PUBG, tai atrodo, kad aš nenoriu 10 štukų, bet man atrodo, man nepavyks išvengti. Ir mes matom fake Goka. Jo, nes story mode esmė, kad čia fake asmenybių prisikūrė. Ir mums reikia jos įveikti. Klonų tipo. Klonai veikėjai. Oh my god. Klon Trunksas, Vegetas, go. Oh my god, stipri komanda visai. Žiūrėsim. Ačiū chatui, kuris už mane atsako į bazinius klausimus, tokius kaip kada gyvai, nes jau 100 kartų klausėt. Gerai. Gerai, aš noriu pasikrauti. Gerai.
Gerai, tranksai veikiam labai nuobodžiai, sorry. Bam. Wow, wow, wow. Kažkas labai kietas. Nu ką mes nieks ne... Ne, nesustabdys. Gerai, dabar kokį padarom special move'ą, Hebra, šitą? Šitas neblogas. Tai šitas dar neblogas, dėl. Dar kartą dvigubo ore šitą padaryt, crazy. Dabar kokį special move'ą. Come on, nu ne šitą nesąmonį, šitą jau tris kartus padarė. Gerai, reiktų pabaigti. Easy. Kodėl nemėgsi PUBG? Nežinau, man nepatinka pati... Aš PUBG ne tai, kad nesu mėgėjęs, aš nemėgstu Battle Royale, man pavyzdžiui nelabai patinka. Nors dabar žiauriam bangos, bet man asmeniškai... Opa, davai, davai, šitas geras! BOOM! Žiūrėk, štuką gal padarysiu damage'o. Opa! Dvi! Štukas nuėmė. Gokas tiek XP pasikels, čia mes prieš kitą, prieš klonų Goką varom, bet... Labai blogas klonas. Gerai, tegul Tienas pabaigė darbą. Nu, jam sunkiau šiek tiek matau. Puh! Vulkaną net. Proveržiam. Nice. Kiek H1Z1 pralošęs? Gal tai kiek aš pralošęs H1Z1? Kiek? Nu pasakyk man, broli. Tik tai gal be XD, nes aš dabar jau prašau rimtesnės statistikos. Jeigu mėgsti. Kiek H1Z1 pralošęs XD? Nu tai pasakyk, kiek aš pralošęs. Kiek? Per metus aš pralošiau 200 valandų H1Z1. Tai yra mažiau nei valanda per dieną. Tai čia tipo aš daug H1Z1 lošiau. Per... Ne, per pusantrų metų kažkas tokio. 200 valandų čia yra daug žaidimo. Čia atseit man patinka tas žaidimas čia. Kurie žaisdavau ten gan retai tipo ir labai trumpai mažai. Ne, sorry, man jis nelabai patinka. Jeigu aš CSGO per 2 metus pralošiau 2 štukas valandų, man jis patinka. Bet nėra jokio dar arti žaidimo, kurio aš bent jau Steam'e tiek pralošiau. Gerai. Hey, relax, Bulma. Jo, čia nėra labai kažkokia įdomi istorija, sakau šitą. Sorry, kad aš skipinu, kažkas titrų labai nori, tipo skaityti. Bet čia nėra labai įdomu, žinokit. Pavyzdžiui, dabar mes padarėm misiją, kad mes išgelbėjom Majin Buu, tai mes jį gaunam kaip veikėją ir galėsim savo komandą įsidėti, tas yra visai šaunu, tipo. Bet aš nežinau, kelinto levelio aš jį gaunu, tipo, nes tas gan svarbu. Tikiuosi trečio levelio, nes kitaip jis bus atliekana, taip, tokia... Jo, va, Majin Buu išgelbėjom. Nes, pavyzdžiui, jeigu yra violetinis, tai reiškia, kad, tipo... Čia boss battle, jo. Raudoni reiškia tiesiog kovos, paskelti XP, gal atrakin kokią funkciją. Žali reiškia, kad tu atrakini veikėją, tipo. Po to galiu eiti savo komandą ir vat aš turiu buvus trečio levelio, nice, ir aš čia Tieną pakeisiu, jam čia visai nice, net keista sakyt, bet jam čia yra visai geras, Tienas toks, ne, po tai aš pasimsiu buvų komandą čia, tada mes skillą, man atrodo, matrakinom kažkokį, aš galiu pasikeisti skillą, defense, man reiktų defense įsidėti, bet dabar dar nebus boss fightas, bet į boss fightą aš jau įsidėsiu gynybą, nes mes neveiksim ten septinto levelio bičiukai kažkas tokio, bus pizdati po. Kiek kainuoja DBZ Steam'e? 100 eurų, bet gali kingų nešauktuos DBZ, mokėdamas skinais CS'o, Paysera lietuviškais bankais ir už 100 eurų pasimt. Tada jeigu naudosi mano kodą specs, dar pigiau. Jeigu tikrai svarso, aš nežinau, gal kažkur pigiau yra, bet kingų ne, 4 eurai, ten daug apmokėjimo būdų priema. Steam'e kol kas dar jokių nuolaidų nemačiau iš tam žaidimu, nes nu jis jiems savaitės dar nėra, tai ir nemanau, kad matysim. Jam čia atėjo, pasakė, nenoriu gyventi. Man neišėjus padaryti. Man reikia pasikrauti biškį, kad galėčiau paleisti Kamehame. Aš noriu paleisti Kamehame. Pasveikinsim su kitų bišų, su Kamehame. Okei. Okay. Fuck, aš orėjai padariau. Bet šitą neorėją padarysiu, darova. Gerai, pasikraunam biškį. Gerai, jam čia maladėts. Varai. Čia tai easy, čia tik tai apšilimo kovos. Tai turėtume suknisti juos. Nice. Duok Steam'ą, šauktuos Steam'ą nustimas, jeigu reikia. Mano Steam'ą, arba po profilį visada būna.
Gokai, davai. Bedes būdu. Baigi šitą nesąmonę. Nėra kokio čia special move. Na, šitas neblogas. Jo, dabar boss battle. Perinam boss battle. Valanda iki gyvai gal einam jau CSGO tada, galvoju. Nors ir įdomus story modas, tiesiog vat kelias leveliai ir gauni upgrade'us. Pavyzdžiui, streamint tikrai visai chill. Aišku, jeigu tu geresnis žaidėjas negu aš, tai gali streamint kaip tu rankedus levelį, kai savo ranką keliesi ten visokius nesveikus mūzus darai visus saunin. Bet man story modas kaip tik man manyčiau. Aš net Majin Buu net nepasirinkau per praeitą kovą. Žiūrėkite, čia gausiu apdovanojimą defensa pirmo lygą, bet aš ir taip turiu defensa, tai come on. Aš galvoju, ar dabar man jūs įdėti prieš 7 levelio bičiukus po 8 štukas gyvybių turi, nu, gal nereikia pokai. Kada bus CS'as? Greitai. Greitai, greitai. Fuh. Aš vis dar po Major'o toks perdegęs nuo CSGO, man labai fainai iš tiesų tokius game'us palošti. Imsiu jam čia, kad tiesiog... Negaliu kalbėti, davai, negaliu. Mano tėvai vis dar nepripratė, kad aš kartais streaminu. Aš net girdžiu frazių iki šiol, kad atseit aš nebestreaminu. Nes mano Julyti, ne mano Julyti, bet mūsų mylima Julyti, man sesi pasklidė tą gandą šeimoje, kad po bano aš nebedarau šitą dalyką, atseit po bano. Daugas galvoja, kad aš po bano jau tipo nebestreaminu, aš nieko tas banas nieko nepakeitė, tipo, Jesus Christ. Tas banas vopšiai XD dalykas buvo. Kame, kame! Nice! Gerai, kokį special ability reikia. Arba galim pakeisti žaidėją. Šiaip Majin Buu reikia. Va, sakiau, Majin Buu išleidžiam. Blėtis didelis. Aš nenoriu nieko žiūrėti, jis nėra storas. Didelis, tikrai didelis. Su tuo niekas nepasiginčiasi. Jis net kai kraunas energijas didelis. O, šitas geras dalykas. Jau čia pabaigti reikia tiesiog juos. Gokas padarys dar bužį. Kada Knife Giveaway už 58 minučių. Taip laukiu to, nes da nebebus tų klausimų, kada jo gyvai. Gal man nereikėjo šiandien streamo daryti valandai likus, nes tiesiog čia savo savęs kankinimas tą patį klausimą jis atsakinėt. Nors gyvai jau savaitę vyksta. Taip, dabar padarom ką mehame ore. Aš noriu iškelti į orą ir padaryti dar ką mehame. Išeis? Yeah! Išėjo kombos očiks. Nice. Bam! Fuksas giriasi, kad turi 200 šiam entries. Kame klaida yra, kai kurie galvoja, kad kuo daugiau tų entries gyvai turi, tu tipo laimėsi? Ne. Aš netiduosiu gyvai, vat kaip, pavyzdžiui, Fuksas turi 200 šiam entries. Ne, tu gali turėti 20 entries tik nuo subscribe'o ir tu gali laimėti vis tiek. Tipo, nesvarbu, kad tipo, tu turi ten daug entries. Kažkas galvoja, kad rimtai rinksiu, kas daugiausiai turės. Ne. Aš čia gal dėl to, kad atskleidžiau, kiek tų entries yra, tipo, kas pirmauja su jais, nesakau, aš turėjau tą informaciją, bet... Bet tai nėra susiję. Šito tipo gyvai per glimą vyksta tiesiog loterijos sistema, ištraukiu vieną žmogų ir... Opa... Piccolo revived. Čia kažkokį netikėtumą istorijoj. Šokia istorijos dalis dabar. Aš nežinau, netikėtai tai buvo, nors jiem per žemėlpį čil. Čia tiesiog čil. Čia įdomus sutikimas Selo ir Frizo, taip gan, damn. Shinobairos, damn.
Ok, tai aš dabar prieš fightins, ar čia tiesiog buvo toks kaip video? Ai, čia tiesiog video. Jo, čia kažką apie Piccolo gi sakė. Turėtume sutikt Piccolo, manau gausim į komandą. Lema, story modus, tai čia vienas iš trijų story modų. Oh my god, šeštas žemėlapis. Mes taip ir neatėjom iki boss kovos praeitam žemėlapyje. Lemba gailo, aš norėjau prieš 13 levelio tipo kit būtų ir čia daug XP būtume gavę, bet nenuėjome iki jo. Čia yra bent vienas iš gelbėjimo, jo, galim gauti Piccolo. Va, Piccolo reikia išreskiuint, perit per visą žemėlapį ir gausim Piccolo. Čia jeigu šitam fightinsim, gausim Zenį bonusą, galim čia eiti, gausim Victory Zenį kažkokį. Jo, reikia gal geriau planuoti, kur tu eini, kada fightini. Ne, aš noriu gal Piccolo gauti. Ar jau einam CSGO? Čia įdomu. Šiaip geriausias kelias va čia eit per šoną ir tiesiog tu gali tada tik vieną kovą padaręs. Ir iškart atsimti jį. Galim taip ir padaryt. Aišku, čia apačio irgi įdomios kovos. Arba galim per tranksą jūs. XP level bonus įkaus. Lema. Visai kui. Reikia gaut Piccolo, nu come on, reikia išvaduot mūsų geras draugelis. Skau, čia nesudėtinga, palauk, galvoju. Super attack power levelis. Reward, jeigu šitus dukus įveikiam, gaunam super attack. Aš noriu to dalyko. Gal kaip sunku iki jo nueit, reikia dvi kovas laimėti. Fuck, bet aš noriu super attack bonusą. Pas mus lėvos dabar. Special abilities pas mus lėvė. Jamčiau ketvirto. Realiai, mano jamčiu bus toks perliukas tipo komandų. Nieks nesitikės, kad jis geras. Let's go. Aš galiu šiaip su Goku visus jo įveikti, nes aš visai atkalęs Goku. Lema, šitai išvengė gaidys. Fuu, į viršų dar. GG. Gaičiau Goku, tiesiog visą game žais su iki 10 levelio kokio pakelt. Tiesiog leidžia man. Ok, tau žopo. Čia aksi leido man užsimaksinti. Iš vieno hito beveik. Ar ką įsijungsiu? Lemba, gerai sukombinau, bet neišėjo. Jis labai vikrus tas krimnas, lemba. Ar jis išvengs kamehamės? Ne. Tuo gal pasikviesim kokį draugelį. Jau Goku atsibodo. Jau promokai lošt. Tiesiog dabar aš nejaučiu tos įtampos lošt, kai būna online žais, mes dabar story mode. Tenai tave tiesiog taško non-stop. Jūs neįsiduot, sakau, kokį tempą yra lošt normaliai, tipo. Gali ką įsijungti? Ne. Man atrodo, ką jėgą tu gali įsijungti, kad vieno veikėjo pasušniuose. Gali kamehame paleisti? Ne, nenori jisai paleisti mums kamehames. Arba jam daugiau jos gal reikia, nežinau. Jam kažkaip reikia skaičiuoti, tipo, 5-7, kiek yra, tipo. Mirk novik. Jo, jam čia kažkaip neparodė savo iš tiesų sugebėjimų. Nes jis tikrai daug potencialo turi. Nice, level upai. Op, penks ketvirtas. Easy. Bam. Eik, rankedus. Ne, sakau, aš pradėjau šiandien transliaciją nuo rankedų ir nuo online game'ų. Dėl ko, kad šitas game'as daugiau turi vat hype'o vertės, nes jis turi tą visą online sistemą, tipo multiplayer'o, bet ten nežinau, kas per hebrą susirinkėt. Rimti žmonės šitą game'ą atvaro lošt. Nes tik tai online'as, nes muštinių šiaip yra hebra rimta, tipo, tai vat jie išnaudoja tik, kad yra rankedų sistema, ten, bet žaidimas savaitės dar neišėjęs, jau ten taško, nes veikai. Užkinsiai tu mane. Man patinka, kad Gogas tiesiog kamehamės leidžia, kaip čia bazinis tipo smūgis. Ant kitų veikėjų ten super specialas yra kamehame. Aš tiesiog galiu non-stop laidžiat kamehame. Nu, vėl, jam čia. Parodyk savo sugebėjimus. Malodėts. Ok, dabar reikia. Ne, šitas tu nuobodus. Dabar gali. Davai, seniai, ore padaryk savo special. Oba!
Bam, bam, bam. Bet kietai padaryti semčiu. Čia šiuks jo special mo, aš nežinau, tipo. Filmukė neatsimenu, kad matyčiau, tipo. Kad tokį kietą buildį galėtų paleisti. Pala, man atrodo, aš galiu pažiūrėti dar kokius jis turi. Jis turi Kamehame, Spirit Ballus dar galiu paleisti, bet aš jau vis bandau juos. Ai, va šitas geras. O, gerai irgi, čia Spirit Wolf kažkoks vilko. O, ataka, nice. Vėl tą patį. Ką padarom? Tiesiog stovi, sakau, šitą veikėjai kažkaip. Šiaip jie daugiau padarydavo, dabar penktą levelį atsimenu, kai pirmą kartą trečią levelio sutikau, tai būdavo rimtai sudėtingiau. Bam. Give me XP and stuff. Po gyvai CSGO, ne, aš darysiu dabar CSGO, prieš gyvai darysim vieną matchmakingą. Aš dabar tik noriu pikolą atsimti ir, jo, dabar gausim reward pikolą veikėją ir tada galėsim varyti. Ir vėl tie klonai, sakau, visas story modas yra bazė, kad klonai, vat. Visai stiprus klonai, Selas, Pikolas, Gokas. Net nežiūrėjau, kelinto levelio jo bus. Dar turėtų neveikti. Septinta. Okay. Atrodo, mes jau fightinom praeitam game'em prieš septintą tipo. Bam, bam, bam. Come at me, bitch. Oh my god. Man paėjus į bandį kažkaip išvenginėti, po, nu dabar pasikeičiau veikėją. Sijungsiu Kai. Ir Kai tik ant vieno gali jungtis, man atrodo, nes išnaudoji, ar ne? Va, ant visų tipo jisai suveikia. Man reiktų pasikrauti energiją. Aš tiesiog atsisėdau man jo. Ir dar kartą damušiau. Jau jis buvo miręs, dar pakėliau iš lavono. Bu yra nesveikas, savage tiesiog. Bičias jau miręs, jis dar į prikelę. Gerai, man reikia biškį jėgų. Ir dabar šaunam šitą bairį. Na, šitas lėvas. Šaunam šitą. Davai, daryk special. Čia ne special tavo. Tavo bazinis smūgis. O, darom. Nice. Čia kažkas bus. Ai, čia kada suvalgo. Bam, easy. Gerai, kokį. Pabaik darbą. Čia fake pikolas, Kamehame. Kaip tu dar nemiršti? Vienas. Easy. Į kaktą tokį vieną. Bam. Easy. Bam, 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 bam. Last bossas. Lama, šitas būnės veikas. Aš jį jaučiu, tipo, kaip lošti jo atekas ar kažkas. Mane online būtent čia su busu daudžiu, kad nebenorėjau lošti, tipo. Gerai, viena ataka liko, tai tiesiog. Jamčias net neėmiau. Jamčia yra mano slaptas veikėjas, nestumki tą Jamčias. Jis nesveikai varo, kai nesitikė, tai buvo visiškai. Visiog, gausim pikalą dabar, nice. Ir mūsų laive yra apie 10 žmonių jau kažkas tokis. Kažkoks viešbutis skraidantis. Bulmos. Bulma, I'm not old, čia kažką įžeidimą pasakė. Nu, čia istorija yra, cool šiaip, kuriai pasitengi tikrai kažką įdėti dar kažkokį elementą, nors ir nėra nei labai tokia epic, bet bent jau pati kelionė yra gan epic, nežinau. Pati istorija, tema, kad tipo, atsit, mes, sakau, kaip mes, tipo, kaip žaidėjas, esame Goko kūne, nes Goko siela yra blokuojama kažkokio ryšio keisto. Ir tipo, visi žino, kad čia ne Gokas, bet mes, tipo, kažkoks kitas žmogus, ir mes kažkaip patekom, ir dabar mes turim išgelbėti susiburt, panaikintą kažkokį ryšį. Keista, sugražint Goką vieną žodžią. Turim va vieną boss battle, bet stoli labai. Tai jau viskas, tada sakau, šiandien gal užteks. Ir čia tik penktas skyrius, tiesiog labai daug žemėlapių. Iš pradžių mes turėdome gal skyriuje 2 žemėlapius, 3, dabar jau 7 žemėlapis kažkas tokio. Ir mūsų čia užduotis Find Android 16, nors jau čia net nėra žemėlapiai, bet mums reikia taip vaikščioti kažkas tokio. Mes jį rastu. Gal va tenai, matot, sunaikintas laukas yra, gal tenai bus, nežinau. Vieną žodžią. Nice, she's cool, žiauri, man patinka, aš galėčiau vat gal net pereiti, vat gal taip ir darysim, kad aš per streamus pereisiu tą story modą kažkiek.
Mes atrakinom čia. Ai, va, super ateką atrakinom. Reikia pasikeisti vietoj. Key charge'ą gal man nelabai įsipatinka. Geriau užsidėsiu. Kur tas violetinis? Super attack power, va. Increase special super attack power. Ten vien žodžiu, one hitinsim žmonės iš jo. Vien žodžiu. Tai va, galim grįžti į tą dalyką, palapizdavom save'ą. Tai va, yra iš jūsų 3 story modai. Yra Super Warrior čia vat kažkoks, tada yra dar kitas dar. Ir aš perėjau 13, dabar šiandien perėjom 3%. Už vakar streamę tai valandas įdėjom ilgiau, dabar gal tik pusvalandį. Tada perėjom 10%. Tai kažkaip, tada lengviau buvo, sprendant, dabar jau biškį daugiau ir ten tų kovų išeina. Vienu žodžiu. Visi nori 10 štufų subų, tai va. Come on. Taigi ten easy. Ne, mes net nesiekėm atėjo YouTube 10 štukų. 10 štukų čia beveik buvo, kaip sakant, jau matomas, nusimatomas dalykas. Ir aš jau turėjau iškart pažadą tą durną PUBG žaist, kurio aš taip nenoriu. Bet mes jį žaisim. O šiandien nėra tema net 10 štukų hype'o, nors jau man atrodo yra 10 štukų. Jis dabar hype'ina, tai aš toks, toliau žaidžiu, ignorai, pisės. Eisim CSGO toj. 20. Aš noriu pats pamatyti 10 štukų. Aš noriu eiti įsijungti ir pažiūrėti. Gal Majin Buu. Jo, čia yra tokias, tipo, random monetos, tipo, perkies ir gauni visokiausių veikėjų ten, va, va, va. Po to pažiūrėsim, ką gaunu, tiksliau, gerai, man nebuvo šitie, man trūksta 26. Ką aš gavau, pažiūrim. Spalvų gavau, tik tai, man atrodo. Jace'o gavau spalvą. Goku Black gavau spalvą. Ne viena nėra Black. Cell'o turiu dvi spalvas. Kokia čia? Ai, rožinis, wow. Piccolo dar turiu. That's pretty cool. Gerai, reikia pažiūrėti dėl jūsų 10 štukų. Okei, tai jo, hebra, šuktuos dabar za čiate. Epic game'as, man jis žiauriai patinka, manau vertas net 100 eurų. Nors tik M4, tik M4 kainuoja. Bet sakau, čia gaunat vat online'ą, gaunat sukiausių nesąmonių. Rankė 2 story mode'as. Aš manau, nenoriu labai pažadėti, bet aš manau, kad pereisim visą kartu. Nes visai smagus, nežinau kokia trukmėjo, bet aš noriu. Man patinka tiek, vat prieš stream'ą ar kada paloš, tai. Vien žodžiu, šiandien tiek. Mes į valandą kažkur palošėm. Aš pultelį neiškrovinėsiu jo visą kitą. Jo, reikia atjungt. Vien žodžiu, eisiu pažiūrėti man 10 štukų. Štis, ar jūs nepsit protų man dėl 10 štukų? Gerai, aš pultelį to išjungiu. Bam. Ir kur čia pasmai, tu dėžiai, aš iki šiol nežinau kur laikyti Xbox'ą. Tiesiog aš vis dar dėžiai laikau jį, nes jis ten visai gražiai guli, tai va. Tai va, tai hebra, pasižiūrėkit tą DBZ. Kingūnę, gali tikrai pasimt labai fainai. Aš net vienam draugui ant bairio, kuris žinau, kad tikrai mėgsta Dragon Ball'ą padovanot, galvoju per gimtadienį ateinantį į štokią kainą, skaičiu visai pochų dovanikę. Nes jį galima, aš, va, jeigu tu žinai žmogų, kuris tikrai nori skirt laiko atsijęs žaisti, tu čia gali sėdėti ir skirt laiko, yra ir story modus, ir rank, gali taip vieną, kai gali visi dienai žaisti, jisai turi tokių visokiausių aspektų, kad niekai neatsibos. Ok, jūs dabar norit, reikia naiti tą dalyką, tipo, čia ir man atrodo, čia yra live subai, tipo. Turėtų atsirefreshint gal, arba bus užstrigę ir neatsirefreshins. Ai ne, jo hebra, 10 štukų. Nice, live metu užgaudžiau lygiai 10 štukų. Cool, cool, dėkui specs hype in the chat. Ir jau PM1 šiandien, va dėl to mane labiau hypina, kad jau per valandikę. Bet 10 štukų hypas, damn. Šiaip taip patiliukai skaročiai išgersiu už tai, nice. Ir tai yra beveik trečdalis, kiek turėjome Twitch'e, tai visai nice. Prisiminus, kad Twitch'e, kad aš pasiekiau. Jo, kažkas subscribino, mes dabar palauksim, kol vėl bus karočiam. Tai, tipo, kai surinkom Twitch'e 10 štukų, pas mane buvo toks durnas pažadas, kad aš, tipo, atidarysiu savo spintą, nes visiems buvo intriga, ką aš spintoje laikau. Ir aš, tipo, ne tai, kad aš žadėjau 10 štukų, bet kad aš gal turėjau kokią štuką, tipo, subscriberių. Štuką, tipo. Tada, tipo, buvo tas prikolas, tipo. Jo, dabar visi fucking žaisis su tais subų bairiais, tipo, kai on stream. Sakyti, tuoj grįžim, tuoj, dabar mes dar keliun subscribinsim. Ir tada vėl subscribinsim, tada fucking, davai, vien žodžiu, čia fucking prikolai. Vien žodžiu, tiesiog yra istorijos ta dalis, kad sakau, kad aš žadėjau atidaryti spintą 10 štukų, tipo, followerių. Bet kame prikolas, kad aš to nepadariau. Tai mano buvo pirminė idėja gal tą, tipo, challenge'ą sugražinti čia nice, tipo, į YouTube'ą. Kad aš spintą atidarysiu, bet aš perkeliau irgi, sugražinau iš Twitch'o tą pažadą, kad žaisim PUBG. Tai jeigu nematėt, dabar net, kad aš atidarinėjau CS'ą, aš turiu PUBG. Ir aš jį turiu nuo Liepos 19 dienos. Tipo, aš jį turiu, bet man
nenoriu taip sakyti, bet ant tiek nepatinka, kad aš nepagundos neturėjau nieko žaisti ar ką, tai va, tai tikriausiai man jau reikės tada apsivalyti šiek tiek kombą, nes jis visai daug užima, man atrodo. Nežinau kiek, gal 2 gigų, aš spėjau, kad jis 2-3 gigų užima ar kiek. Ir man reikės jau bent jau įsusinstaliuoti, nes kažkas sakė, tu jį žaidėjai, ne, kaip matot, aš jau net nesu suinstaliavęs, tipo, nėra nė vienos sekundės išbandymo. Aš jau nieko nelošiu, aš sakau, turėjau kažkada hype, kad, tipo, pažiūrėt, ar mano kompas išveža, nes kada naują kompą gavau, bet, ne, aš net tada nesusigundžiau vienu žodžiu. Tai va, bus PlayerUnknown's Battlegrounds, pažadas 10 štukų subų, ačiū, kas subscribinat, kas jungiatės. Ir visa kita, tai jo, tipo, reikės instaliuoti game'ą. Tai bus atskiras streamas. Šiandien aš jau jungiau CSGO. Šiandien mes darom, tipo, kaip ir ten, nėra, tipo, tikslas 10. Super, šiandien mūsų hype'as yra atiduočiai flip knife'ą. Tai šuktuos flip. Liko 40 minučių jum dalyvaut. Gali būti, kad aš dabar, aš nežinau, aš tikiuosi, kažkur apie 40 minučių turėtų užtrukt game'as. Aš eisiu dabar matchmaking'ą. Tai jo, šuktuos flip chat, jeigu norit laimėt šį peilį. Liko 40 minučių. Ir... Nežinau, pasidarot punktus, pasižiūrit, sakau, viskas labai paprasta. Tai nėra streamo giveaway, tai reiškia, viskas vyksta per tą šią sistemą. Nueina čia, padarot, pasubscribinat, tada darot atinkamai kitus punktus, jeigu nori daugiau šansų. Ir šiaip užtenka tik pirmą, jeigu tingit, tai daryt, tai nebūtina. Tai šauktuos flip chat'e, liko 98 minutės. Ai, jo, čis, liko valanda kiam. Aš fucking pasimetęs, jo, liko valanda kiam, sorry. Tada biški daugiau. Tai mes tikrai spėsim CSGO, suloš net porą. Ok, tai viskas šikiai kaip planuota. Ok, tai va, hebra, pasižiūrėkit. Šuktuos flip. Aš dabar tada pakeisiu, kad žaidžiam CSGO, nors pradžioje transliacijos mums neleido nieko keisti. Ir... Pakeisiu, kad žaidžiam CSGO ir tada... Čia labai viskas cringe keičiasi, žinokit, per YouTube'ą. Ir 2:00, jo, 2:00 valandą, tai dar šiaip valanda kiam. Man kažkodėl užgliučino, kad jau dabar 9 ar kažkas. Nes visi taip spaudė dėl to CSGO tipo, kad man užgliučino, kad jau 9 ar kažkas. Nu gerai, tai galim tada ramiai eiti, tada aš galiu ramiai ir pas nueit vieną game'ą su lošiu tada. Ir tada nueisim gal su jumis vieną su lošim, net per valandą kiam, manau, spėsim laisvai dar 2 game'us su lošti. Ir jūs galite tada ramiai nueit šauktuos flip, pasidaryt punktus, pasidalint nuorodą, daugiau taškų surinkt. Vienu žodžiu, kamara. Gerai. Man žaidimo vis tiek nenori pakeisti. Kurvos. Gerai, ką mes čia turim. Šitą dalyką dar reik pakeisti. Bet kodėl man atrodo, kad rimtai dabar po 9 yra. Jūs taip spaudė, taip stumėt greičiau. Nu bet šiaip mes ir patį Dragon Ball žaidėm valandą. Aš ir planau kažkur valandą žaist. Tai kažkaip aš lėvai suplanau šiandien, reiškia. Nes aš norėjau tą Dragon Ball plošą, aš būčiau tada gal ilgiau žaidęs dar, nes ten šiaip visai smagu buvo. Nu vienas žodžiu. Kada filmuosiu DBZ serijas? Aš planuoju išleis kažkokį video iš Dragon Ball, bet ne tai kad serijas. Aš nežadėjau serijų daryti, aš žadėjau gal išleis kažkokį video, gal geriausių momentų kažkas tokio iš DBZ. Nes tas žaidimas kau vertas dėmesio. Bet manau užtenka streamų, kiek aš darau, plus streamų įrašai eina į, pavyzdžiui, mano kitą kanalą, jūs galite kaip žiūrėt kaip serijas savotiškai. Aš nežinau, neatsimenu, kad žadėčiau, tipo. Matai 2018 series medal, taip, mačiau, tipo tuos, aš turiu 15, 16, 17 ir turėsiu 18. Jau neužilgau, aš ten Trump 5 levelio ar kelinto esu. Iš kur žinosi, kas laimės? Visa sistema peilio yra automatizuota, absoliučiai, aš nieko nedarysiu realiai. Taip realiai visa šita sistema glimo, tiesiog aš paspausiu vieną mygtuką, kad viskas, aš užfiksuoju, kad pasibaigi, nors jisai ir pats užsiblokuos po 9-5 minučių ir aš tiesiog pamatysiu nugalėtoją. Ir aš jums jį pasakysiu per stream, aš nežinau, rodysiu, nes ten būna daug informacijos apie žmogų privačios visai. Nes atitinkamai ar ten per Facebooką jungiasi, ar per e-mailą ir galvoju, gal nereikia labai ten skleisti jos. Aš tiesiog parodysiu nugalėtoją, paskelbsiu ir jisai bus čia parodytas. Tai ta pati nuoroda, jinai bus išlikus ir vietoj dalyvių punktų jūs matysit žmogaus nugalėtojo tipo ikonėlę, vardą, bent jau dalį kažkokią informacijos, tai va. Tai žinos tikrai... Ar kažkas, jeigu tas žmogus bus gyvas 10 valandą, aš jam gal išsiųsiu peilį iš karto atitinkamai, bet viskas automizuota, taip, šiki, man taip patinka tas glim gyvai, bet man nepatinka, kad jum nedaina, kaip jis veikia, nors jis toks populiarus, šiaip nieks nenaudoja kitų sistemų, visi, jeigu sakau, perėsti, sakau, į Twitterį pagaliau naudosit ant telefono, tai pamatysit, kiek ten yra gyvai per tą sistemą, ar ten kitur, vienu žodžiu, glimas yra populiaru, bet
nenoriu sakyti Lietuvoje nepopuliaru, gal tik bendrai nėra populiaru tarp manų gal žmonių ar ką. Bet Glimas yra zaibis. Kada siubekais, nežinau. Nelabai apsprendęs, kuris siubekas, kada įžaist. Dabar su Dragon Ballu pasinešęs, dabar, nežinau, CSGO tą peilį atiduodam, bus Gamble šeštadienčių. Gal tada eisim. Vasario mėnesį nelabai išeina žaidimų, kovo mėnesį išeis daug žaidimų. Tai gal žinokit, vasario mėnesį galėsim kokį siubeką perėti. Okei, okay, davai, aš tuoj grįšiu, aš noriu kažko valgyti. Okay. Aš pusę šaldytuvo, tipo, pusę šaldytuvo iškuičiau ir... Čivakas ore pažogęs man viso, spėjęs pakeisti ginklą. Okei, okay, nice pradžia, čia jau, aš nujaučiu, kad prieš kažkokius čiderius čia sumetė. Are you fucking kidding me? Tu pašokęs ore, keisdamas ginklą man galėjai hičiotą varyti, nu tarkim, blėt. Bibdėjau, jo, aš pusę šaldytuvų iškuičiau, aš norėjau šio valgyti pasimt labai dėl to vėlavau, sorry, bet nieko neradau. Fucking... Dalykai, kuriuos reikia gamintis. Aš noriu kažko tiesiog užkąsti, aš norėjau surelio. Kur man sureliai dingsta, fucking... Bibdėjau. It's B. Ar mid. Kodėl mes visi A sustekinę? Mane vėl prieš primeidus kažkoks, kurie nieko nekalba, kaip aš dabar girdžiu. Ir daro savo stretsus random. Aš jau prieš vandą paskui, kad čia B, blėt. Nieks net nesurauteitino. O jie kalba vis dėlto. Kažkas kalašus perkalba, man duos. Aš neturiu. Safe. Ateis iki manęs dar tuvai. Aš jau nujaučiu šitos komandos potencialą. Bet tarkim. Hebra, mes neprikolinsim su 10 štukų subo. Aš jau nujaučiu, ant kiek tai yra prikolas daryti gyvai. Nes negana to, kad žmonės ant prikolo unsubscribina. Ir po to mes dar kartą siekiam 10 štukų subo. Čia yra, sakau, komedija. Tai sorry, aš dėl to ir sakau. Bus 10 štukų, bus atskiras streamas, bus pažadas, PUBG, visa kita. Dabar, nu rimtai, Hebra, kiekvieną kartą hypin dėl tų 10 štukų čia. Čia tiesiog XD yra. They got up at Palace. And one more guy there, I think it's A.
Fucking avapas trečią raundą, nu pizdės, tipo, trečią raundą avapas, nu plėt iš kur, nahui. Jis nenupiso jo. O, kaip? Perkam čia. Tai jo, tai 10 štukų mes jau turim antrą kartą. Tai galim skaičiuoti, kiek kartų mes pavarysim šiandien 10 štukų. Nu čia, tipo, prikolas yra. Apsimoka man pirkdo bazai, jeigu pas mane 9 pem. Jo, turėtų išvežt, turėtų išvežt. 9 pem, 900, tipo, vaizduški. Tipo, tame laptopuose 900 serija. Tipo, 9 pem, 9 cam. Net 9 dvam. Yra visos visai solidžios vaizdo plokštės, palyginus su senesnėm. Anksčiau laptopuose vapšie lavonai būdavo, bet pastaruoju metu tikrai visai pohui. Turėtų midas būt. Ten kalašas ar VP, aš noriu visai to dalyko. Under? Ok, it's under, it's under. Fuck. Kai nepasitiki savo ausim, išgirsti underį, da chuje, jau garsas ir toks. Čia nebus underis. Aš negaliu patikėti, aš girdžiu kažką. Oh my god. Jeigu jis leis dar vienam žmogui mirti, blėt, šitas žalias gaidys. Du čuvakai dėlio mirė, nes jis tiesiog nepaspaudė ir nenužudė to bičio. Du žmonės, blėt, mirė. Lopas. Yellow. Window. Turėtų buvę būt. Kokie Windows'ai geresni 70? Aš tiesiog manau 10 yra ateitis, tai jau kurį einant į laiką ir dauguma funkcijų ar kažkokių nustatymų dauguma. Tiesiog instaliuoks 10 ir 10 tiesiog yra dabar. Susitaikyk, ten bus gal minusų pliusų, aš nemanau, kad labai kažkom vieni ar kiti geresni yra. Tiesiog jie naujesni ir daugeliu programų patogiau, fainiau, jeigu tu turi naujesnį produktą. Aš pirkau 10 tiesiog, aš antiek tikiu jais, tipo, tai man pohui. Dvam gyvybių. Dude. Ir kai kurie galvojat, o aš jau DMG, bet man atrodo aš į Silverį nukritau toks jausmas. Kad čia ne DMG, rimtai pastarėjai geimai yra tokie nesąmonė. What fuck, aš nesuprant. Tik DMG pasikėliau ir rimtai atrodo Silverį vėl žaisti reikia. Toks tipo mental barjeras, tipo rei, psichologinis vėl iš naujų, tipo žais, susitaikys su komanda. Čiokas visą raundą miegojo, sako let me play. Visą raundą sėdėjo pelas į lindęs. Let me play. I'm so good, tichint visą raundą. Pista. Tupo. Taikiau jį, bet ne į galvą gailą. Kada PUBG? Nežinau. Kebra, mes turim, sakau, turime kitų planų, kitų hype'ų. Tiesiog pasiekus 10 štukų, aš atitinkamai jau turiu spaudimą, tai galite klaus, kada PUBG. Bet aš nereiškia, kad aš dabar rytoj darysiu ar kada, nu panašiai, nu sorry, bet pasiplanuosim. Nes aš manau daugelis net labiau norit gamble, kuris sakau, šeštainį bus gamble, vakare tikriausiai planuoju, vat, gamble. Nice. Opa, pala, o bomba tai B. Bomb was at B apps, so could be under. I think under. Clear. Bomb. So spawn. Yeah. It's the very better plant up there. Yeah. Nice. Geriau gamble negu PUBG, nes PUBG šūdas. Nu tai aš tikiu, kad mano hebroje aš jau jums esu, kaip sakant, bet visas proda. Ir jūs nenorit net PUBG, nes aš kiek jau laiko, metai, sakau, kad aš nežaisiu ir nenori to PUBG kažkas tokio. Nu ne metai, šiek tiek mažiau, man atrodo, kada jis ten išėjo.
Bet čia senas pažadas. Visai, tiesiog bus prikolinas streamas, tikėtina, kad visai ilgas ir tiesiog bus prikolinas, tipo, kad žaisim tą PUBG. Aš pirmą kartą bandysiu, žaisiu. Mid clear. Polas. Polas one. Galvojau kažkas underį. Dar Fortnite'ą pabandyk. Jo, net Fortnite'ai įdomiau man būtų, aš Fortnite'ą visai net įsivaizduoju, galbūt galėčiau palošt pabandyt. Tuo tarpu, palėt nepadagiau. Šitą kalašą nuo kelinto raundo turiu jau. Na, iš tik praeitą raundą jį pasiėmiau, aš praeitą kalašą turėjau. Respė sėdė, nu... This fountain HP. Watch ramp. Palace atėjo. He's palace. HP. Ką man daryt, blėt? Smoke vienu pist. Klau red line'as kažkodėl. Fuuu. Kas apsimoka free CRT ar cam eurų monitorius? Nežinau ką tu gauni už cam eurų monitorį, bet kam tau CRT, what the fuck, kodėl toks net klausimas eina. Už cam eurų tu galičiau kokį 7-2MP bent jau turas monitorių. Gal net full HD kokį senesnį. Ir aišku monitorius priklaus prie kokios tu sistemos jungsi, jeigu tau kombas lėvas neišveš gerų monitorius. Tai kam tau geras monitorius, bet nežinau seniai. Palace clear. Tam, mano kilimėlis kažkoks labai kietas tapo pastaruoju metu. Pakietėjęs, toks atrodo raižo pelytės kojelės ar ką. Šiaip, tu mes atsigaunam visai pastaruosius raundus. Queen watch underpass. Bėlps. One top mid. Top mid. Top mid. Yeah, he said the boxes. Pasirodė, kad B paliko tuščią. Why you leave B? Underpass. Underpass out. Connector. Go CT. Čia bus išbandymas. Short. Jei neturėtų bait. Should be B. I know, he's at connector. Bomb connector. Let's say. Good job. Run away. I know, it's time. Hide, dude, go. Don't let him plant. Blet, nu, kodėl tau nikas ne useless, o homeless, aš nesuprantu, useless, persivadink, na, su Z. Oh my god. Štokį kločio paėmiau, nu čia pistės, jeigu tu ne... Jeigu jis mes... Turi defuse kitą ramumą. And you should have shut the fuck up. Aš tiesiog užsimutinsiu tą bičą. Tiek daug kalba. Should have. Should have, haven't. Ką jam reiktų daryt. Ko tokios grafikos shit? Čia yra streamo principo, kaip sakant, dėsnis. Kuo daugiau žaidimas juda, tuo jis labiau atrodo. Nes tai yra streamingas, vyksta encodingas. Aš planuoju padaryti jokį kokį video ar ką, nežinau, nes jūs nelabai suprantat streamo grafikų. Čia daug youtuberių sėdit
ir jūs pripratė, kai žiūrit video, bet kai streame, aš nors ir Full HD kokybę padaryčiau. Jūs būtume nustatę Full HD, aš pajudinčiau taip žaidimą ir jums būtų hujova kokybė. Sakau, čia toks yra principas ir daug jūs to nežinot. Tai mes matėm Dragon Ball, kur gal ne tiek daug veiksmo buvo aktyvaus, ten net stojantis vaizdas, pusė vaizdo ten stovi, tipo ne, fono. O CSGO daug kas juda ir daug aktyviai juda, tai aš padarau fliką, kokį jums gali viskas kvadračiukais nueit, tipo. Tai nes taip veikia sistema, tipo encodingas. Aišku, priklausau dar nuo daug kitų niuansų, bet kai kuriem tai atrodo viskas čia labai paprasta idėja. Under. And top mid. The chair. On the chair, yeah. Šitas bitas, kuris daugiausiai kalba, tiesiog stovi saitė visą raundą. Aišku, manim nepasitikim dar. Chair. Už jūs sablė tokios grafikos, bet tu nieko nepadarysi, sorry, sakau. Čia streamingas yra, ypač CSGO kebra tikrai kenčia nuo to. Ir daug kitų aktyvesnių žaidimų, nes nu, tiesiog tau iš tas vaizdas lėjasi ir panašiai. Nesvarbu, kiek tu grafikas net kelsi. Kiek Xbox'o pultelis kainavo? Aš pirkau tiesiog dieną, kai variau pas draugelį plotais, turėjo Xbox'ą. Ir aš skupokui nusipirksiu Akropolį tiesiog. Už 70 eurų pultelį. Aš tikrai manau galima rasti pigiau. Bet aš mokėjau 70. Nes aš tiesiog varau pas draugelį plotą, prisimėjau, kad Xbox'o turi, bet neturėjo pultelio, tai aš nusipirkau pultelį tiesiog artimiausio vietoj, kur radau Akropolį, nafik. Palace. Kas buvo midė, dar kažkas buvo. Nafik, mane iš midė dabar pagaus. Pistačiai. Aš bijau. Skid. Užsimėsiu smoke'ą bent jau. Ten yra kažkas? Blad, he's so low at ramp. Very low, two guys. Nice. Bam, bam. Nemanau, kad už kem eurų rastum bevėlį pultelį. Aš manau, kad aš galėjau gal sutaupyt iki 10 eurų kažkas tokio. Gal 15, bet bevėlį Xbox S'o pultelį rasti. Koks flikas, nice. They're backing away in the T-spawn. Oh, ne. Va, nes aš manau, galima gal buvo rasti max už 5 gal bevėlį Xbox'o S pultelį su Windows adapteriu. Gal bandry, bet aš mokėjau 70, bet sakau, gal buvo galima rasti už max 5, nežinau, gal šiam, bet... Bet tikrai ne mažiau. Tai aš žiauri nepermokojau, bet sakau. Aš dar sakau, turiu šitą pultelį, vat sakau, kuris man draugelis skolintis, aš suradau kaip pavyzdį, nes tai buvo momentas, kada man reikėjo pultelį, tai paskolint draugelis, man jį beveik atidavė, beveik pasako vertė jo. Tai čia vat pigesnis bevėlis pultelis, kuris irgi visai pokui. Bet aš tiesiog norėjau Xbox'o ir aš pasiėmiau Xbox'o. Aš seniai planavau pasiimti, nes aš tiesiog mėgsiu Xbox'o pultelį ir jie laiko, jie tarnauja ir panašiai. Verta investuoti, kaip sakant. Kiek streaminsi? Iki pusės 11 kažkur, manau. Tipo... 10 gyvai šuktuos flip, 10 atiduodu flipą ir tada dar gal pusvalandį kažką pasėdim. Bet gal net nesidėsim pusvalandžių, žiūrėsim. Kebaminis sako, mes su klase varmi Vilnių gal susitiksim, nežinau. Priklausu, kada atvarysim. Aš nežinau. Gal aš turėsiu reikalų. Šiaip aš būnu dažnai į miestą, tipo, bet... Tai jeigu su ekskursija varo, tai čia į miestą kažkur būsit. Bet, nežinau, tikrai negaliu pažadėti. Man dropą davė. Kaip čia jie taip dropą gavo, kaip mes propisom. Ai, mes 4 raundus šilės laimėjom. Aš taip beveik visus miriau. Leisiu su žiūrovais? Gal, žinokit, gal leisiu, nes tipo turim tikrai nemažai laiko, tai kažkaip mes Dragon Ball'o galėjom ir ilgiau pažaist, sorry. Tik valandą žaidėm Dragon Ball'o. Kažkaip kebra labai spaudė, greičiau CS ir aš toks galvojau, jau 9, apsirodo dar tik 8 ta buvo. Tai biškai per anksti baigiau. Vėl tu į midą neįgi geriau tiesiog seniai. Pusį.
Sekunda. Iškart po tų žodžių. Wow. Lucky. Lucky, lucky. Tu šiuokas su dvam gyvi dar pušina. Šis kam čia pušina? Je, bra. PS4 Xbox'as. PS4 game'am, mes dabar apie pultelius diskutavom, bet šiaip žaidimam PS4 tikrai manau reiktų imti. PS4 ten žymiai, PlayStation žymiai daugiau duoda kažkokių išskirtinių game'o ar ko. Bet man pultelis jok labiau patinka. Ok, ok. Neina tau donatint. Kodėl? Kodėl man neina donatint? Turėtų eit, what the fuck? Negazdink. Tokia paprasta funkcija streameriui, kad pas mane jinai neveiktų. Ne, kauk. Ne, viskas tvarko, šiaip realiai, nežinau. Šiandien užtenka jau streamo problemų, žinokit, come on. Nepeis kaip rodo. Jau viskas, kas galėjo, beveik buvo susipisę, tai... Jau darėm streamo restartą net vieną. Dude. Come on. Bent jau teroristai irgi išsidavė, ten avapas buvo, man atrodo. Bent jau pagal ilgį galiu pasakyti, kad ten AVP buvo, man atrodo. Taigi, pafeiking, tokio vietoje pasiplantino. Pafeiking, tada lysk. Dabar jis net nelys dėl tavęs, kam jiem lyst? Sėdė smoke ar kažkur. Dude. Ja, ten AVP'as buvo. Aš ilgį gerai atpažįstu. Matės tas kotukas toks išlindų iš dėžės. Pažaisiu su famu. Padarysi gaming setupą. Mes tik 10 štukų subų pasiekėm. Man reikia vieną pažadą padaryti. Man reikia tą 10 štukų dar athypint. Gaming setupą... Aš galiu realiai pažadėti, vat, kaip kokį kitą dalyką. Tipo, gaming setupą ant 2 štukų subų. Būtų fainas pažadas, ane, hebra? Būt. Dvam štukų gaming setupą padarau. Nors... Čia visai greitai, aš manau, bus tai aš tingiu. Sorry. Turėtų underis būti. He's low, very low. Žiūrėk, išlyginom pagaliau. Tokia sunki pradžia buvo. Yes. Sakau, setupui 15... Jebra, turėkite omeny, kad YouTube'o subą aš nenoriu stumti, bet jie yra savočiai truputį nuvalkėti ar ką, tipo. Aš nenoriu tiek duoti jiem hype'o labai per daug ar ką. Pas mus prismingi, Naifas nėra dėl kažkokių 10 štukų subų. Naifas yra dėl progos metų gamers, va čia yra cool dalykas. Tai jeigu padaryt kažkokį vėl hype'o, gal gaming setup'o, gal kažką pahype'inus, tai aš padaryčiau iš kartų. Tie subai man, aš skau follower'us, aš jau Twitch'e at-hype'inęs nemažai. Midi... Ai, ten savas buvo, ten fucking savas žalias buvo, aš pats failinu on jo. Fuck. Užpisa. Overclockinau monitorių. Kam tu jau overclockinai, dude? What the fuck? Galėjai supist, visiškai nenustepčiau, kad tu jį supisai. Ypač dar lop-lopo lygtais. Nesižaiskis su tais overclockais ant durnų dalykų, jeigu neduoda pointo visiškai. Man atrodo over... Ne tai, kad man atrodo, overclockinant tu kiekvieną kartą pažeidi garantijas beveik viską ir tu savo atsakingumu viską darai. Jeigu tu supisi kažką overclockinat, pats kalbant. GG, nedidel tikimybė, bet yra šansai tam, tai vat kažkas rašė, kad supisau, nu tai galimai supisai, šaunuolis. Ir kiekvieną kartą reikia atsverti, ar tau verta overclockint, gal tau neverta overclockint, tipo, nes, nežinau, per didelį riziką ir visą kitą.
Nu va, dar vienas bičius sako, monitorius vis overclockinimas. Aš į monitorius overclockinimą iš vis netikiu beveik. Nes tu overclockinimat, kaip sakė bičias, 5 gercus. Tu jų nematysi, nors aš tau 100 eurų duočiau, mes susilažintume vos ne ir tu negalėtum atskirti, kur tie 5 gercai yra. Ten tiek minimalus skirtumas, tipo. Rizikuo dėl to supis monitoriu, nu čia nežinau. Labai jau reikia būt, nežinau, nazarto, kaip čia pasakius. Mėgstančiam riziką. Tu mėgdi. Could be short. Ką geri? Vyšnių krekavų. Let nu! Fakai dar šalia bičias buvo su šiam gyvybė, nu su kiam gyvybė ir net tas užšoko. Ne vienas jų ten neužšoko, man atrodo. Kur ten parinas? Ai ne, vienas yra. Alai! Mes eko paimt galim, man atrodo. Ne, man force bias buvo. Turim bombą, jo. Jeigu šitas bičias miršta! Ne, jis neturėtų mirti. Kaip? How is this possible? Su jos du bičiai kerina komandą. Su tokiais plays, na, čia last roundas jo. Let tokį roundą ištraujant, čia. Vienas su neidu išneši kitą, taip va. Ir beje, aš negeriu vyšnio krieko, aš vandenį geriu, aš jokauju, aš nebegeriu, aš nematyt man story Instagramo. Aš kasdien beveik dabar save motyvuojant ir jūs informuojant keliu, kad aš sportuoju. Ir no drink taip pat hashtag bombis spelas. Vat sekit šuktuosi gai Instagram ir suprasit, ką aš geriu net iš dalies, nes aš nebegeriu. Atitinkamai tai. Aš jokavau su vyšnių krieko, aš nekenčiu vyšnių krieko, sorry, kažkas sakė, mėgstat, ne, aš nesuprantu, alaus dažymo ir skonerevimo, kaip čia pasakius. Nice, mane dar padrošta atitinkamai, dvam gyvybių motyvuončiai, kodėlgi ne. Still palace, I think. Yes. Bot ganas, kokias nuotaikos čia matau po žmonės, kažkas piktas, kad prapisam, bet šiaip jo, prapis 8 raundus, tai side čia nelabai gerai. Nežinau, kaip mes atrodysim. Va ten, aš gau ten savas. Fuck, nebenorėjau šaudyt. Šiandien bus lolas, ne, sorry, nebus lolas šiandien. Šiandien buvo Dragon Ballas, kur mane savočkai apipiso chatas, kad mes jau jo per daug žaidžiam ir aš išjungiau. Perėjau CSGO ir pasirodo mums dar čia 2 valandas liko iki giveaway. Galėjom tikrai daugiau Dragon Ball palošti. Tai va, dabar pirmas CS game'as, tikrai bus dar antras ir tada šuktuos flip chat'e. Valanda 10 liko dar, tai visai. Bet jau minutės rodo per giveaway, tai žinok, susirūpink vienu žodžiu. Šuktuos flip chat'e. Gražus AK skinas, aš net nerodžiau jo, ar čia tu apie tą, kurį ten laikiau, ar ką. Maniški dabar tik pamatysit teroristų pusėj. Bet mums taip reikia šito pirmo raundo. Reikėjo gal lageriau eit. Čia nieko nėra? Jo crossfire'inė? Ai, čia išmestas tas dalykas. Čia fucking dekojus išmestas, bet taip efektyviai suveikė. Rimtai pasigavau, dėkojaus. Nice. Lygu. Įtemptas game'as. Per daug ką, uspa visaikau. Kada atiduosi naifą 10 vakare, Jesus Christ. Aš nebeatidavinėsiu naifų, man atrodo taip solidžiai kokį pusmetį. Taip užpiso man tas spamas. Ne, mes turėsim dabar prizo ateinantis gyvaičių bus iš mano prizinio fondo metų gamerio, ką aš laimėjau kaip metų gameris ten. Žadėjau jums išdalintos prizus, tai taip ir bus. Ten yra bičias, man atrodo, tikrai, ar ne? Ar jisai pabėgo? Jausiai pabėgo. Ai, ne, buvo. Wow! Jis rimtai pralindo! Jis rimtai pralindo! Jungle.
Fuck this dude. Kaip, o kaip tas neidas jo net nenužudė, aš nesuprantu. Okay. Tik po tram gyvybių, okay. Bet kaip jo tas neidas, turėjom palikt 10 gyvybių. 10 gyvybių tas neidas turėjom palikt. Tiesiai čuvaką mečiau. Ir po to jam vis tiek reikėjo gal 4 šūvių ar kiek. 5 hitų jam reikėjo, kad nuimt, aš nesuprantu. Čia tiesiog mimas taps, kada knife giveaway, tiesiog čiate parašyt, am prikolu tiesiog, kada knife giveaway speksai. Kada kitas knife'ai, nes tikrai neaišku, tikrai nedėjau Facebook'e postų, kur didžiausių šiftų užrašyta 10 vakare. Taip, tikrai nėra ant pačios giveaway sistemos parašyta laiko, tipo laikmatis, kada giveaway. Tikrai nesakau, kas 5 minutės, sakau, čia toks mim tiesiog visiškai. Tiesiog fucking mim, kada knife giveaway. Bet mačiau galvutę tik tai, zalų pamačiau jo. Patį galiu. Man riptoj bus. Aš negaliu tiesiog šaudyti. Vos matosi. Kada gamble, čia geresnis klausimas, aš tik porą kartų užsimuniau, bet kada knife giveaway, tai nesakau, čia on tiek XD ir aš negaliu. Aš geriau naisiu Instagram'o pažiūrėt, kaip jūs balsavot, aš ten vieną balsavimą paleidau. Kaip balsai pasidalina? Mano Instagram'e. Šauktuos IG, kas nesekat. Sorry, aš dabar tram žmonių neatfalinsiu, bet šiaip visus atfalinu. Balsavimas dabar vyksta šiek tiek pirmauja vieną pusę. Koks view model? Defaultas, aš nieko nekeidęs view modelio. Tik šitą game'ą prapsim, aš jų derankinsiu nafik, nes bet komedija yra. Bet ir aš irgi paskutinį sėdžiu, įdomu. O, oh, okei. Okay. Okei, okay, jis daro. Šiandien net nemačiau. No, wait. Taip, laukiam, kol jie visi surateitins. Po frago tikrai apsimoka. Realiai silver išėjimas. Go, go. One, ne, davai dar palaukiam, le. Šitas toks visai prikolinis. Nu, atsakiau, kad paskutinis buvau, dabar jau nebe paskutinis. Kodėl reikia išgerti 2 litrus vandens į dieną? Nes mes sudaryti 70% iš vandens kažkas tokio? Tai gal mum reikia palaikyti tą vandens balansą and stuff, tipo? Gal dėl to reikia 2 litrus? Aš tiksliai nežinau, dėl ko reikia išgerti, bet logiškai man atrodo, tai dėl tos priežasties. Pista, visi išmėnimo čia, nach. Nice, viskas lestas. Šortičių bus. Čiu nespės. Ką spės? Nespėjo. Ar spėjo? Nežinau. Kaip knife'ą reikės atsimti? Man atrodo, aš irgi nurodys gyvai sistemą. Aš susisieksiu su nugalėtoju. Tu, kada dalyvauji gyvai, tu prisijungi kažkokiu savo akkauntu ar kuom ir atitinkamai aš susieksiu su to. Per tą akkauntą, ar tai bus e-mailas, ar tai bus Facebookas, ar tai bus Steamas, man atrodo, galima prisijungti. Tai aš susisieksiu per ten. Kurie tą bombą neša į midą, aišku, geriausia idėja, bet. Keli jau ten mirė jie. Savo puikių idėjų. Čia kažkas metė į Windows topų dovai. Ir nepaėjo. Yes. Okay. One coming jungle, I think. Go B.
turbūt. Kam tu sieną šaudai? Ne, bet tarkim. Aš turiu pinigų bent jau. Bet tai kol kas tai blogai atrodo. So bad. So bad. So bad. Man sekundžių. Nice. Šitas geras flikas. Koks tau insta? Šauktuos į gečiatę. Net į tai aš nesu nieko vartojęs. Tau kažkaip labai įdomu. Gal atrodo, bet ne. Gal aš traumuotas, bet ne, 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 dėl kažko, kad vartoju. Nice. Neįsivaizduoju, kaip jisai iš tokio raundo, kur jisai nieko nedarė išklačino, bet that was nice. Aš dabar pažaisiu su AWP. Nes aš jaučiuos, kad jau apšilau, kad žaisiu su AWP. Tai pažiūrėsim. Gal pavyks šitą game'ą durną užbaigt. Kuris, kaip matot, kaip banguota eina čia pizė. Bet realiai aš dėl išlikimo dabar lošiu. Aš galiu pralošti, tipo. So, ranka siekta pusantrų metų. Šaltai. Kas sekantis, nes jaučiu, kad pušina. Okay. They pushing ramp, all of them at ramp. Three guys, at least. One got my op, careful. Nu, ten mano lapas buvo, bet... Tiesiog. Tiesiog. Pizda. Kam nekad Cloud9 laimėjo Majorą? Ką, aš žinau, maladėts. Geras finalas buvo. Aš kažkaip net neakcentuoju, kad būtent jie laimėjo, ką manau. Man vis tiek netrodo, kad jie bus kažkokia komanda dabar labai top, topinė ateinančiose turnyruose. Tiesiog paėjo, jie žaidė namuose, jiem paėjo, aš neis... Netikiu, kad jie laimės rimtai dar kažką labai šiemet, gal kokį vieną titulą. Nežinau, nenoriu labai prikalbėti, nesu ten kažką nusteikęs prieš juos, bet tiesiog man... Man atrodo, tiesiog jie turėjo reikiamą vietą, atmosferą, nuotaiką, viską ir jiem tiesiog paėjo. Jie aišku, gera komanda, kokia top 5 tikrai, bet tipo, visai, jie visai nice, tipo, bet aš nežinau, jiem tiesiog susidėliojo viskas į vietas ir dėl to jie laimėjo. Major'e visi yra profai, bet sakau, reikia tos, tų, va, tų smulkių detalių, nebūtinai sėkme tai vadinkim, bet valdom visos tos smulkios detalės sukrito tobulai ir jie dėl to laimėjo. Saitai. One loader. Kur jis yra, mlet? Tai va, pavyzdžiui, visi geriausi žaidėjai, žaidžiant prieš Cloud'us, jie blogiausius savo sutikimus turėjo. Čia vienas iš tų mini faktorių. Kenyesas nelošė kaip Godas, kada prieš G2 jie laimėjo. Ir Niko kažkaip net nesuper lošė prieš Feizus, kada net na, irgi neatrodė gal taip God. Ten irgi man atrodo mažiausius tezus. Nu, tipo kažkas buvo numetęs tą statistiką, kad rimtai visi key playeriai prieš Cloud'us kažkodėl blogiausius savo sutikimus turėjo. Tiesiog kažkaip jiem nesiloždavo. Tai va, sakau. Dėl to ir daug kitų niuansų ten buvo, tipo, kaip kas iškrito ir visa kita. Bet ne, Cloud'ai maldės. Ir aš sakau, man net nerūpi, kas laimėjo. Finalas buvo geriausias, kokį bent jau aš mačiau ir žiūrėjau. Čiūjų. Nu, aš dabar galvoju, kas dar buvo geriau, bet rimtai žiauri nerealu. Finalas. GG. Aš tai eko dariau, man tai popai. Deividas... Sako, jau flipą reikia atiduot. Nežinau. Net negaliu sakyt, kad tu laiko nesupranti ar ką, nes aš nežinau tiesiog. Nes ten, čia net nereikia skaičiuot laiko ar kažko. Tiesiog nueini šauktukas flip yra programa. Ten bus parašyta, kad aš turiu atiduot. Aš nesuprantu, kaip jūs negali perteikti tos sistemos automatizuotos glimo. Tipo, ten viskas paaiškinta. Ten nereikia nieko tipo patiem daryti, man nieko nereikia daryti, ten viskas automatiškai, gal tiesiog net nekalbėti apie tai ir sakau, nes geriau eikit dalinkit su draugais, kad daugiau ateitų žmonių, nes daugiausiai taškų gausit panašiai, bet aš sakau, fucking,
pripratę, aišku, gal kai kurie iš Twitch'o, kad aš darydavau gyvai, bet čia nėra tas pats, šiaip net visiškai artinė. Šitas gyvai savaitę trunka. Ir jisai viskas automatizuotai. O my god, tiesiog lenda į saitą naglai, tai baigsis blogai, man atrodo. Why you didn't smoke city? Pizda. Mane išlaipinu pizda barčiu. Tas tiesiog slepęs pusį. 130 HP. One's at stairs or maybe jungle. Connect, I guess. Aišku, tu nieko nedarysi, nieko, man reikia tau, plėt, nežinau, paimti rankas, nuneš tave, blėt. Ko tu neplantini požgalvį tu? Nes jie mane, man atrodo, peina iš nugaros, tokia nuojauta. Okei, okay, stegd man atrodo, ne, ne, aš niekur nepataikiau. Nelysk, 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 dude. Jau praeitą raundą jis į mum prapiso. Dude, 7 kulkos, please. Kodėl jis toks agresiv, kodėl? Kodėl, dude? Kodėl? Ernestas nori paklausti, ar aš auginsiu barzdą. Nežinau, iš kur tu ištraukai šitus gandus. Ne, aš kažtai minėjau, kad norėčiau užsiauginti barzdą, bet man tiesiog neauga, tai... Jeigu jinai kažkada sugalvos aukti, tai aš gal ją ir užsiauginsiu. Bet šiaip jinai tiesiog neauga, tai that's end of the story. Aš gan už barzdas esu kaip bičas. Kadangi aš dar neturiu panos nieko, man nieks neapsiprota, aš auginčiau dabar, bet nei tiesiog neauga, tai GG. Bet čia sako, netiktų tau. Šiaip nežinau, kas žino, kaip man tiktų ar netiktų. Čia labai... Aš ne vieno... Aš asmeniškai nesu tos patirties, gal čia kas rašo čiatį, jis yra iš akies ekspertas svarzdų. Bet aš ne vieno žmogaus nepažįstu, kurį aš pažiūrėčiau, skaičiau jam tiktų ar netiktų, kol aš jo grinai nepamačiau su barzda. Nes barzos dar būna savotiškos ir panašiai. Jeigu tu ten už fotoshopinsi man barzdą, čia dar neaiškia, kaip aš atrodysiu jo realybėje. Viskau, aš galiu tik kalbėti apie žmonės, kuriuos aš mačiau su barzda ir tada be barzos mačiau. Ir man daugumo atveju visada patinka su barzda. Nesvarbu, kaip ir aš įsivaizdavau bičą, bet tiesiog barzos man patinka. I don't know. Karočiu. Bet mūsų tokį lėtį šeimą, aš sakau, čia baisu, nahui, baisu. Tiesiog su kontrol atrodom atsiklaupę išeidinėjom. Va, tiesiog, va, žiūri, bičia, kokiais tempais jis tikrina spotus ar ką, tipo, valandą žiūri vieną tašką, kol išeina, tipo, blėt, nu čia nusižudyt galima, sakau. Jie 3 kartus gali rotacijas atlikti, apibėg aplink žemėlapį, kol mes išeinam į saitą, tipo. Tokį flegmatiški. Pizda. Kodėl mes jį turim? Kikint. Ai, jis šiaip, tipo, šiaip sėja ant manęs, aš irgi užsimutinęs esu, tai aš už tai, kad irgi iškikint. Jo, jisai, sakau, tipo, irgi ten kažką šūdus kalbėjo, spamino, vat, irgi čia kažką just starto, irgi jau kažką jisai pisa proda. Tai, mano viskas sąžininga. Eisim dar vieną geimą ir manau su jumis gal kebra eisim, nes turim dar valandą, tai... Šuktuos grup, jungtės į Steam'o grupę ir eisim palošti. Kodėl mūsų bomba underi? Kodėl tu su bomba underi eisi? Wow, koks boostas eina savo. Pirmą kartą matau, gal antrą kartą. Taip, pasimk bombą, nubėgti konektorių, prapisk bombą. It's a dream, it's a dream. Kodėl man niekad nekilo tokia geniali idėja? Su bomba nueiti į konektorių per midą, nu tiesiog. 40 HP. Too low. What HP? Fantastika. Aš tiesiog noriu. Čia blogiausia komanda,
kokį aš turėjau gal per 2 mėnesius. Tipo realiai. Jinai net nėra kažkokia flaminanti ar ką, bet tiesiog... Aš neturiu žodžio apibūdint. Tiesiog nahui, nahui, nahui. Aš totaliai nesuprantu, kas vyksta. Aš turėjau trolių, kurie geriau lošia ir nežinau kažką daro. Realiai, trolių, kurie nesąmonės daro ir tu labiau suprasi, ką jie daro, negu ką čia vyksta visą žaidimą šį. Visas game'as jo klaustukai. Oh, sandwich, sandwich. Botą galiu pasiimti, that's nice. Nektar. Aš net nenoriu lygiųjų, aš noriu prapis, bet aš jau deranginsiu tas biškį sedą. Bent jau iškikinom tą duchą vieną. Jungle. Kur jis yra, ne? Stvėtų jungle būt. Kas laimėjo knife'ą? Niekas, nes gal dar nebuvo knife giveaway. O tai tie lietuviai, ne, mes dabar žaidžiam su bet kuom. Tai sakau, aš visada turiu tą riziką, kad va taip eidamas su bet kuom žais, kad bus, nu, gan prastas susitikimas. Bet aš jos neįvertinu kartais kaip dabar ir... Po to kenčiu. Sekantį padarysim, va dabar sakau, bus dar vienas tada game'as, mes dar 5 minučių turim iki giveaway, tai manau... Spėsim dar vieną, tada šauktuos grup čiate, prisijungiat Steam'o grupę, pažiūrėjot video, kam neaišku šauktuos, kaip? Kaipgi? Žais su manim kartu ir tada leisiu žmonėm, bet minimum MG rankas, va čia irgi prikos. Nu, Golnova 4, okei, Golnova 4 minimum, ir Prime'as būtinai turi būt. Tada primsiu žaist. Padarom taip, okei, jie visi mido nuėjo, ne? Tai kodėl jūs toliau einat su jais fightint? Jūs nenorite tiesiog eit kažkur kitur. Draugiškai. Why not? Kitas turėtų čia būt. Kodėl jūs dar neteinat saitą? Mes ir blogesnių raundų prapisom, tai aš nenustepčiau. Dabar viens prieš tris, prieš bičią su pistulkė mes prapisom. Taip žvengčiau, bet tai realu. Kas labiausiai grūdų. Nu, geros turėtų atėti, sakyčiau. Simtai seivina. Įdomu, įdomu. Mes dabar iškikinom bičiai, kurim tai mes be to bičio geriau lošim. Damn. Aš noriu kalaš. Nors ir džiaugiu, neapsimoku. Į kokią profų komandą norėjom patėm, kodėl aš nenoriu jokią profų komandą patekti, aš nenoriu būti profų, aš nemėgstu profesionalų gyvenimo ir nenoriu jokią profų komandą patekti. Yra streamerių pozicijos pas profus, tas gan dar visai smagu, bet profų aš nenoriu žaisti CS'o fucking ten 12-15 valandų per dieną. Tai botas su bomba nubėga, čia tiesiog, na, sakau, mums nelemta žaisti, po. Jis mirs žalias, 3, 2, 1. Jis mirė. Tiesiog įbėgu į saitą bičio šokinėdamas, nu what the fuck. Kodėl tu tai darai, seniai? Kodėl? Tiesiog realiai atrodo trolina. Per dūmus tiesiog pohui bičias. Gerai, tai jūs žinot jo poziciją, pasiemat bombą, einat plantinti. Taip, nice. Ką jis sako, kad geriau loš 12 valandų per dieną, negu nieko nenuveik gyvenime. Tai taip, jeigu rinktis tarp nieko gyvenime neveikimo ir taip, bet čia tu kaltas, jeigu tu nieko nedarai savo gyvenimą ir fantazuoji, kad tu profas būsi kažkada. Šis juokingai skamba, nežinau.
Jeigu tu vienintelis tavo gyvenimo atrodo tikslas, kad tu būsi profas gyvenime, bet tuo pačiu tu nieko nedarai, aš net nesuprantu tada. Vienu žodžiu. Tai kas laimėjo gyvai? Niekas, nes dar jau nebuvo. One says. Holy shit, kokie ugningi mes šiandien. Du moliai man asmeniškai realiai, vis daugiau čia nieko nėra. Turėtų dar vieną saitą būti. Info. Info, bet. Taip, ištrauksiu to, aš supratau. Net nepatikrino city. Tas tai nesveika šiaip su to AWP yra. Aš noriu pasimti kažką, kokį neidą. Prašau neuž taiminką dabar jis kaip tik pykino. Hide. Hide. Don't hide. Jam neįmanoma realiai laimėti. Iškikinom bičiai ir laimėjom. Tai manau buvo aiški problema, tai yra žmogus, kurį aš užbaninau realiai nuo, nežinau, nuo trečio raundo. Matės, kad toxic downas yra. Ir aš jį užbaninau ir pasirodo, jis buvo problema visą geimą. Aš realiai kitą kartą, kai norėsiu užmūti, nu tipo aš jį užmūtinau. Kitą kartą vietoj to aš bandysiu jam duoti kiką, tipo, nes aš matau, kad aš jaučiu, kada toxic yra žmonės. Aš tik bandysiu kikint. Sakyt, šitas jis toksik, mes jį kikinam. Vien žodžiu. Kada naifo atiduosi? 2-2 valandą. 2-2 valandą bus sistemos atiduotas peilis. Okei, okay, davai hebra, aš dabar su jumis pažaisiu, pažiūrėsim. Kokia jūsų šiandien nuotaika? Nes, tipo, dabar matėm su random žmonėm. Siaubingai mane sumeti čia, nežinau. Mes laimėjom, tad išlyginom. Net negaliu džiaugtis labai, mes išlyginom. Tada, kada iškikinom žmogų. Čia ant tiek problemų parodo matchmakingą. Realiai geriau išmes žmogų negu loš, nes ant tiek jis apgalėdinti. Okei. Okay. Šauktuos grup čete arba šauktuos kaip kitaip tariant atvarti mano grupės Steam'o. Prisijungiate ją ir aš dabar nustatysiu režimą, per kurį jūs galite prisijungti. Jeigu esate mano grupiai štoj Steam'o, jūs galėsit prisijungti į game'ą. Minimalus reikalavimai, kad nebūtų visas pasaulis pas mane galėtų prisijungti, sorry. Tai bus, kad turi būti gal nuo 4 ranko, bent jau 4 žvaigždutės turėtumėt. Ir būtinai Prime sistemo turėtumėt, būtinai Prime accountas būtų. Tai jo, jokių smurfų, hujurfų, kažkokių kitų šūdų. Ir jo, sorry, bet gal nuo 4 tai reiškia visai solidžiai per vidurį turi būti tokie vidutiniokiai žaidėjai, bent jau. Taip, sakyčiau visai sąžingai. Tai va, tai tiesiog kas padarys, būsite, nu, greičiausias atitinkamai ir atitiksit punktus, tą paliksiu, 4 žmonės ir vienu žodžiu. Tai va, šauktuos Steam. Tai yra mano Steam'as, bet jums reikia šauktuos grup čia atėjo. Šauktuos grup mano Steam'o grupė. Tai vat, suraskit. Jums kažkas galit, norit pažaist. Mes laisvai dar spėsim 40 minučių iki peilio gyvai. Ir... pajudėsim, ok? Kokius tu ten naudodavai wallpaperius, ten art kažkokius dailės pasienius gali linką numest? Aš nežinau. Aš nežinau, kokius aš wallpaperius. Ar pas labai daug wallpaperių buvę, tai... aš nežinau, dėl ko tu klausi, Airidai. Neįsivaizduoju. Aš labai daug wallpaper turėjęs, sorry, tik rimtai. Tai va. Priimk į Steam draugus. Aš praeitą atsimenu transliaciją, nepriėmiau draugus, tai dabar iš principų priimsiu tiesiog random žmonės. Ačiū Antfestui už korteles ir 700? Ne, 6. Tiek labai daug. 600 džem, ačiū tau. Sorry. Ai jo, aš dar turėsiu išrinkti nugalėtojus į Kviko stikerio gyvai. Dabar čia žmonės prašinėja. Ačiū Lil Harmui taip pat už tiesiog nesąmingus skinus, aš nežinau, kodėl tu manai, kad man jų reikia, bet tarkim. Dėkui. Ajo, hebra, tai vat man Kviko stikeris primeni šitą bairį. Tipo, aš turiu dar atskirą giveaway Facebook'e, tai vat kas mane Facebook'e sekat, gal matėt, kur reikia savo trade-offerį numesti. Aš visai pamiršau apie jį, galvojau, priminsiu irgi per streamą, tai kažkas nori dar... aš kaip pavadinau, čia yra paguodos prizai, tipo, va čia, šitas giveaway, Facebook'e.
Tiesiog čia yra, tipo, hypas dėl naifo ir taip pat jums reikia Enonas 10 eurų donėti, na, what? Ačiū tau ir tiesiog tašką deda, aš nesuprantu, Enonai. Why? Why, tiesiog tu net neuskysi 10 eurų, holy shit, dude, what the fuck, ačiū tau, damn. Čia, buri, dėkui, dėkui, seniai. 10 eurų. Dabar man verti galvot, kur aš juos išleisiu prasmingai. Neįsivaizduoju. Ok, grįžtum prie giveaway papildomo, tai yra paguodos. Giveaway, kurį aš Facebook'e pasakiau, tai nuėjant šauktuos FB čiate parašė į Facebook'ą mano. Ir čia matot, sakau, rasit mano Facebook'e, čia bus prisektas linkas, kur reikia atsiok numest savo trade offerį. Ir aš išrinksiu 3 žmonės, aš tikriausiai rytojus išrinksiu ar kada, nes sakau, pamiršau kažkaip per Facebook'ą. Užteks, kad čia jau peilį paskelbsiu. Tai jo, aš rytoj išrinksiu nugalėtojus ir atsiųsiu kviko stikerius dar 3. Čia kaip paguodos prizą pavadinau, tipo, dėl naifo, kas nelaimėsi, tai va. Tai pasžiūrėkite, aš galiu dar čiatę, bet man neišės šių linko numest, nes jisai neveiks tikriausiai. Tai jo, geriau eikit per Facebooką, tikiuosi jis veikia tas linkas. Nes galit sakyti, sakau, suraskit JazzPax, nežinau, povėliau. Tai va, gerai, sakiau, pridėsiu 5 žmonės. 1, 2, 3, 4, 5. Jo, tiesiog, aš praeitą streamą pamiršau pridėti, šį streamą, sorry, jau neplanuoju. 300 džemų ir dar kažkokių daiktų siunčia man žmogus vardu IMCSGOSIC. Dėkui tau, 300 džemų. Šitie dalykai, sunaikinsiu kortelę, arba galėsiu pasikeisti, žiūrėsiu. H1Z1 itemus priminė man tą žaidimą, vienu žodžiu. Čia prikolas, gerai, ačiū tau. Gerai, hebra, tada... Jo, tada palieku dabar Steam'ą, visiau CS'ą. Šauktuos grup, per grupę galit prisijungti su man žaist. Tai prisijungti grupę. Aš tuoj tada grįšiu, aš einu, nežinau, antras bandymas susiras kažko pavalgyti. Tuoj grįšiu, okei? Jo, tai šauktuos grup ir galėsit iššokti į geimą žaist kartu. Okay, tai kažkas pasiruošęs, kas matų, tai jo, dabar neleidžia, dabar galit prisijungti. Čia realiai toks super budrumo ar ko testas, nežinau kaip pavadint. Sėkmės. Jo, aš minėjau Golnova 4 ir būtinai Primas, tai Ebola, so epic Nikų Lukys. Taip, jo, visi tingat kol kas, jo, nice hebra. Phoenix'as kelintą kartą vos ne vos prašoka. Bet jo, hebra, sorry, ir ačiū dievu, man reikės su global žais. Bet aš jau visai damagen jau net nesu ant tiek baugus gal globalų, tipo gal net ir pažaišiau. Ir kai dabar dar ranką pakėliu, labai solidus rankai, man reikės jūs kerint, tipo, bet žaisim labai random mapę, sorry. Vat ketviriulė, kurie spėjo, žaisime mes overpass'e, nes tiesiog dėdė speksas taip nori. Ir live giveaway 2-2, jo. Neina joinint jo, nes jaučiu, nespėjot. Aš užblokau, čia realiai būna 10 sekundžių tarpas, kas spėjo čia super sėkmės. Va, aš sakau, man nepatinka šitą sistemą, bet čia vienintelis būdas, kaip kol kas galiu su jumi žaist. Aš jau visai netolę susuplanavęs kitą sistemą galimai, bet... Kaip gal Twitch'e būdau dar, bet kol kas tai jo, čia vienintelis. Ką galima daryti su džemais, tu gali Steam'o levelį keltis, pridėti daugiau žmonių draugus. Tai Steam'o, tie kristaliukai, nerūpi Steam'o levelis, nerūpi, kad draugų daugiau, netrūksta vietos, tai nežinau. Anonas dar donėtina krūkt. Dude, aš matau MK, šito labai graži MK yra. Nes jinai net būnant battle, aš ją žinok naudosiu senį. Tipo, Anonas tik 10 eurų padonėti, nes čia kokį, nežinau, 7 eurų irgi kainuoja. Ir dar stikerį siunčia. Ačiū tau senį, dėkui šiandienos
geros nuotaikos žmogus. Aš taip norėjau pagaliau, aš sakiau neteisiu pirkt pagaliau MK skiną, bet koks pliusas su šitų skinų tipo, va, gaila mes T-side pradėjom, bet aš dabar pasikeisiu. Desolate Space skinas MK, jisai gali būti ir Battle Scaras, tipo jis gali ir prastai atrodyti, tipo, bet pažiūrėk, jis neatrodo prastai, tipo. Jisai susignisa tik tai per apkabos dalį, tipo. O šiaip labai gerai atrodo net būdamas Battle Scar, tai aš net geriau negu Masterpiece'ą savo naudosiu, nes aš nekenčiu tų su duslerkė MQ, man šiame labiau patinka tos tokius grubesnės MQs. Ir manau daugeliui. Dabar žymiai, man atrodo dabar didžiausias skirtumas žmonių naudojančių MQ, bet nu tipo su duslerkė ir be. Tipo žiaurus skirtumas, visi žaidžia vien tik be. Tipo tas su duslerkė labai retai kas naudoja, nes ant tiek tipo geresnė ir labiau žmonės įpratė. O aš kaip didžio turėjau skiną ant tos prastesnės, kaip, nu nėra prastesnė, bet vien žodžiu. Sako, bandžiau jungtis į grupę, bet juodas ekranas neleido. Gali būt, kai jūs bandėt jungtis į grupę, krovimo metu kažkas jau užlindo ir aš uždariau tą sistemą. Tiesiog čia realiai, kas turi greičiausio kompą, internetą, viską ir tai pasakau. Ten taip įslys reikia, ten sakau, sorry, šitai su manim lošt ar ką, šitai žiauriai tau turiu pasiekti vienu žodžiu. Tai va. Dėl to aš ir retai darau, man nelabai patinka, bet šiandien 10 štukų subum. Aš nelabai hypinu, turėsim gal atskirą streamą hypą. Aš turiu visą idėją, turiu pažado pubg'tą, tai sakau, suplanuosim šiandien. Naifas šitas, paskutinis game'as su šio peiliu. Liko pusvalandis iki jo atidavimo. Aš jo tikrai pats nebelaikysiu, nežinau kaip, ar pavyks su žmogumi susiekti iš karto, ar reikės šiek tiek laiko, bet aš jam atsiųsiu. Bus susisiekta, viskas asmeniškai, su akauntu, viskuom. Galėtus bus automatiškai išrinktas už pusvalandžių, šiaip ne tai, kad mes rinksimės, gal šitas game'as užtruks valandą. Gal čia bus ilgiausias Spekso stream istorijoj matchmaking žaidimas. Nežinau, gal mes per 2 minčių laimėsim, aš dar spėsiu jūs pahypint, bet didė tikimybė, kad šiaip, konkursas šauktuos flip chat'e. Iki 2 valandos paskutinė galimybė susirinkti ašku ar kažko padaryt. Ir tada jisai užsidarys ir aš tada dar nugalėtojai nieks nežinos, kol aš nepaspausiu mygtuko, kas bus gyvai streamo metu šiandien. Ir tada bus išrinktas nugalėtojas. Jo, šitas gražuolis kažkam iškeliaus. Apmaudu. Sad. Rip. Gerai, muziką aš jau irgi išjungsiu tada. Reikia įsijausti paskutinį žaidimą su šiuo peiliu. Gal kažką panaifint pavyks. Aš galvoju, dar uždėsiu name tagą jam, bet... Ei. Turiu beveik 2 eurų steam'e, bet... Aišku, varam B. Aišku, kas eis į jablę, ma ten atstumai kilometriniai ir prasileisi iš kart. Sveikas TJ Ninja. Ar Silverį negalėčiau Silverio pridėti, žinok, aš net ir anksčiau niekad Silverio nepridėdau. Aš turėdau anksčiau per Twitch'ą sistemą, kad su subai žaisdau ir tada su Silveriais dar žaisdau, bet... Oh my god. Eik tu nakui. Pizda. Čivakas. Ruselis kažkoks čia. Šiuo 200 valandų ir staip loši. Bet čia nėra aukštas rangas labai, bet... Huuu. 3 one tapus į piso ramus toks. Visiškai chill. Gal mus čia pakerins dabar iš tos MG2. Taigi pasimk uspa, blemba. Pirmas rangas, kurį gavai, aš Silver 3 gavau, bet tada per savaitę iki MG pasikėliau realiai. Nu, tipo, iki Galnovos. Ir po to per kitą savaitę iki MG. Ir tada mečiau CS'ą. Tipo, šiaip man neįdomu buvo. Ir po to grįžau, per pusmetį iki DMG pasikėliau. Ir tada istoriškai buvau 2 metus beveik MG rankė tiesiog, nes aš išvūdama jau. Pohai. Lemba, būtų momo padėjęs, dabar taip perkam. Varim dabar gal jau ją kažkaip per konektorių gal bandom. O, aš... Kai jis turi kalašą ar ką jis ten nusipirko? Ai, ne, M7. Ar aš tas bombas, ne, bet jau nieks jūs neįma, tai... Stiek ją varam. Ja, varam. Tūlikų nieks atikrinot?
Turiu flash ant saitų. Nusuk, nusuk. Ne. Yra prie mašinos. Lietai mes čia einam labai. Yra dar ten kažkas. Bandau plantint, žiūrėkit ten apačioj. Bankė. Bankė, bankė, bankė. O, gražu. Ir apačioj kažkas molį metė. Špėjai garantu. Nukar gal. Longas gal. Kažką girdėjau, man atrodo. Skau, kad sena pačio gaidys. Eik tu, na. Šiam, šiam. Nebespės. Nice. Bet kiek jis ten prasidėjo pačio? Nice. Milijonieriai mes kočiai. Prie šaibų, bičiai. Pohai. Jau 10k aš žinau, bet šiandien tame hype'as. 10k aš net nenorėjau pasiekti dabar, nes rimtai per daug kitų planų. Aš realiai labiausiai ko dabar norėjau, tai padaryti streamą, kur Lego rinktume iš metų gamerio konkurso. Bet dabar čia taip negreitai bus, kad rinksim Lego streamą. Nes kur reikės PUBG'čių suloši, nes jūs pisit protą, nes žadėjau 10k reikės. Na, vieną kitą dalyką padaryti ir Lego rinksim gal tik savaitės dviejų tipo. Bet reikės paskelbti kitus gyvai irgi, va, sakau, laimėjau Lego iš metų gamerio. Reikės paskelbti dar ir kitus dalykus. Pelytės kilmėličių dabar sekantį atiduosiu, va, planuojant apie gyvai. Tulikos yra. Kuram? Dešiniai prie fūros. Net kaip man baisu, aš be šalmo daro. Sėdė. Dar vienas savo čia buvo, ne? Ne. Tai baisu be šalmo vaikščiant. Nepalikit bombus tik tam. Kada overlay keisi, vat irgi overlay reik pakeisti visą kitą, nu. Labai daug dalykų vienu žodžiu. Tu iki dvam antros nespėsi, tai jo, tai ir nėra planuojama, kad dvam antrą aš išrinksiu būtinai nugalėtoją, dvam antrą gyvai baigėsi. O nugalėtoją išrinksiu nors ir vėliau, bet jau nebegalėsi dalyvauti, į konkursą jau nebepateksit po dvam antros. Nes ten viskas automatizuota ir ten viskas užsirakins taip. Ir man tada jau reikės, šiaip sakau, viskas automatizuota iki punkto, kur aš tiesiog paspausiu mygtuką, kad išrinktų nugalėtoją. Tiesiog paspausiu pick a winner ir tada taip ir bam, kažkas laimingasis. Sveikinai, aš susisieksiu su juo. Oh, fuck, sir. Mhm. Fantastika, mlet. Neik į molotovą tik seniau. Viršų yra. Ai, nice. Bled, nu. Info. Viršui kem. Dar vienas? Kur dar? Apačioj. Čia? Čuakas, ais tenai. Jeigu aš jį pagausiu, taip. Aš nelysiu, karočiai. Jis nespės, what the fuck. Spės jau gali sėvinti. Tai palais, neįs? Nebe. Toks visie man ant savo, aš perku AVP, pažiūrėkti mane. Aš dabar padarysiu daug kilų. Tai einam tada gal per midą, tu su AVP ten gal kažką pagausi. Aina, aš jau panika. Longą tik pažiūrėk tada. Gali flešinti. Štuliką flešinti.
Flešina langą. Aš einu langą per tulikus. Kur jis ten buvo? Iš nugaros lygtis gali būt, aš banką deginsiu. Pinimus, na. Plantinu ant longo, jau ant tulikų. Eik su AWP, tu gal kažkur ten prie konektorius nenori. Arba į longą. Iš saitų gi nežaisi. Jis kažkur ten ir buvo, tai atsargiai. Viena gyvybė. Viena tukas in the chat. One one in the chat. Kada vėl dabaze? Aš žiauriai norėjau daugiau šiandien dabaze žaist, nafik. Ir hevro man piso protą dėl to peilio. Laiko nėra, laiko nėra. Eik jau CSGO. Realiai gal net, nežinau, šeštain gamble bus, bet aš abejau, kad per gamble darysiu dabaze. Tai tikriausiai vėliau šiek tiek. Vienu žodžiu. Wow, jūs taip atsidavėt vienetukų in the chat. Twitch'e tai žmonės kažkaip nesikabliau dar ant to bairio. Čia būna per turnyrus, kai viena gyvė visi spamina vieną. Būna kartais dar viena ir dvi ten ir tada visi sako one and two, tipo damn. Multi. Būna konektorių dažniausiai bičios. Vienas yra visą laiką ten. Tu su bomba tik ten nemirka. Ava palanks jo. Einam tada, ačiū jo. Wow, longas. Lovas, lovas. Jis toliau į longą ar į saitą jis nuėjo? Į longą, į longą. Jo, jis mėtų šūdus, nebėra jo. Savapas šūdų? Ant tūlikų plantinu. Du tenai. Bankė jiems. Na, jau pavėjo. Vienu girdžiu čia šalia. Eina, šikt kaip jis ten su to savo MK, aš gau ten kokiam P7 turės. Tai gen laiko žaist, nu wow, seniai. Bet savo dideliais kiaušais šį vakar uždusino tiesiog tiek drąsos turėt. Sus, paeiti į artimą kovą čia. Damn, Ryt bus streamas? Ne. Rytoj aš šių video turėsiu paruošt. Man taip reik video padaryt. Aš paskutinį video prieš 10 dienų dariau. Man reik video padaryt. Aš vis dėl to youtuberis. Man reik video padaryt. Tai va, šitoj padarau video, kurį planuoju kelt penktadienį, nes penktadienį nebus streamo. Ir tada šeštadienį turėsim gamą. Tai va, man rytoj reik padaryt tą jobną video. Kad turėčiau, čia reikia bent jau nufilmuot faktas. Šiaip labai ramu. Nes mes vien tik AM, tai gal jau čia net nebelėjo. Tu iš jas aitas. Nu, sakau. O, ble. O, sorry, donateriai. Bet čia biški intens. Flimbas, sveikas, gal gali Instagramą pofaun, prašau labai reik. Dude. Tu vienai, tu čia kažkom dar faul, tipo, donatinį reklamuojas, bet aš visus atfaunu Instagram'e, tai šauktuosi G, jeigu pofaun, aš visus atfaunu, bent jau dabar, tipo, draugiškas esu, atfaunu, pofaunat, viskas okei. Ačiū žiaurą, bet irgi nesireklamuok labai, nežinau, bet tuo pačiu ir aš dabar tiesiog sakiau, dabar neatfaunusiu, nes pamačiau ten cam faulerių, tai sorry, bet šiaip atfaunu tikrai. Sveikinu su 10, ačiū Dovidai, 10 štukų, bus streamas, bus hype'as, šiandien tiesiog šitą šūdą reikia atiduot, pagaliau savaitį neduoda ramybės, tas peilis. Nemirk, turiu flash ant monsterio. Avapas ten karočiai. Ne, nelysi? Turiu smoke'ą. Sprakstas. Vienas ir tenai yra, tipo, molinu. Kur yra? Turšui, man atrodo, dar yra vienas. Smaukinas. Yra pačioje, gali būt, padom. Jis galiau galą žiūrėti. Aš plantinu į ugnis. Pusė gyvių propis. Kažkas nugra, pažiūrėk. Šiūriu. Kad schema nebuvo, man atrodo, ne?
baseiną gal? Ar per Kinguną vis dar galioja 10% kodas? Kad ten dėžių nebėra, man atrodo, viską išpirko. Man atrodo, kodas turėtų dar galioti šiandien, bet tiesiog aš jų net nebereklamau šiandien, nebehypinau. Nors tas 10% kodas tikrai buvo labai fainas dalykas, bet jis buvo iki majoro, tai gal anksčiau pabaigi tą akciją, nežinau. Tai va. Šuktuos keis, pasižiūrėkite, ar veikia dar Kinguno tas... Nu, ar yra dėžių, nes kodas tai šiaip turėtų dar galiot. Wow, tas lukys rimtai. Rimtai, rimtai! Bičas baną gavo, what the fuck? Prisinaifino. Kas jam yra, kodėl jis tap... Jis jų į streamą atsijungia čia vakas į grįžtą į monitorį, jis to pudovai iš... Aš taip, aš spėjau, kad jis į streamą bando grįžti. Oh my god, nu. An kiek tu, nu negaliu skait lobas, bet nu blėt. Blėt, nu. Čuvakas. Jis ne vaką gavo, jis per daug damage'o saviem padarė. Tu negali jaustyti savų, tipo, yra limitas, kiek tu gali saviem padaryti žalos, kol tu išmeta tave baną. Jis dabar... Ne. Gary! Rokenzas, 1 euras, kada gamble šeštadienį. Šeštadienį čia planuoju. Šeštadienį vakare. Vat kaip man atrodo visai turėtų būti smagu, tai šeštadienį vakare. Tai va. Tai nepraleiskit. Tai va, šeštadienį. Ir tu seniuk ir visi galvoju vat kažką paidėti. Penktadienį sakau šiek tiek užsiemęs šeštadienį tuo tarpu. Mama. Einama, kur bomba? Pakvieskit botą. Būtų tokia komanda išsikvies botą, kad bomba atneštų, būtų bent kažkiek naudinga. Einam, einam, einam. Longe pagavau bičą, tai neturėtų būt. On site gali būt. Ei, dar vienas yra. Dar vienas yra. Plėt, seniai. Kas ten buvo, bled, aš nesuprantu. Ten paletė buvo. Bet man atrodo, aš jį nušovau. Aš jį pataikiau, tik aš vat nesupratau, kaip jis nemirė. Avapu prisipirkė botai. Kokį nuomį apie Razer Ornato? Scam! Ten ne mechaninė ir ne normali klaviatūra, ten bibi žinu, kas ten yra. Tos Ornatos, nu tiesiog Razer, tik Razer'is galėjo sugalvoti tokį schemą. Ne tai, kad pahypint mechaninės, ar patobint, jie sukūri kažką kaip mechaninė, bet ne mechaninė klaviatūra, papigiai ir ten visus, kur va, tipo, kaip ir skau, schemina, tipo, kad tipo, pigesnė mechaninė, bet ten ne mechaninė, nes ten, tipo, hybridas, nu kažkokio nesąmonė, tipo, ir dėjau šiandien Razer'io. Neprabiskit bombos tik ten. Ir pasimkit botą, argi. Gražu. Ką darom? Galim ba šiaip nustebinti, mes rotuojam per konektorių. Marykit. Staiti vienas. Varom ba, nu. Aš turiu molį dar. Flashinu, išėkit per šortą. Ką? Minus. Jis žiauril. Atsitrauk, seniai. Vienas žiauril. Bet šūdą aš nematau, karočiai. Atei, išėk iš ten, išėk. Mes dar visą minutą turim, galim ir ją įtrelį. Einam ją, jo, einam ją, tiesiog pizdu. Blet, sorry. Ai, nice! Ką tu ten veiki? Čuakas. Visus jų žudė, ai, jis čia išėjo pro heaveną. O jie mus visus žiūrėjo, tipo. Šimtas subų. Jo, per dieną čia. Per streamą. 100 subų. Tai mes tikrai turėtume turėti 10 štukų, bet ten pas mus kažkaip banguoja, nes... Vienu žodžiu. Nu, Ruselį pyksta. Stati po šolna. Skudas Ruselis kažkoks piktas, bet neblogai lošia šiaip. Konektorių vien. Du konektorių, du. Mes tai bombą prapisam jūs. Du konektorių. Vėlniai. Tu va išneido ten mes.
Bet jis jam nieko nepadarė damage'o. Nu, 110 ar kažkas tokio aš jam turėjau kirst. Plešino šapučių ten. Ble, padlos. Eik per viršų, okei. Turiu smoke'ą, aš dar biškį pagazinti juos. Molį turiu. Šau, nežiek čia. Jis turėtų šortį būti vis dar. Šortas, šortas, šortas. Maldėt. Blemba, išklačinom. Kažkaip tai, ne kaip tai. Iš tokios situacijos, kur jie ten visi išbėgo. Galim taip nebesplitinti, mes tiek keturiesi, na. Praeitą raundą beveik propisom. Behind. Behind, behind. Mano anglų jau 10 turiu. Aš nekiek, pagavry paruskį. Davai, pacan. Зачем мне говорить? Iki 2 antros nespėsi pabaigti game'o, kaip su giveaway. Supranti, giveaway yra... Jūs gali dalyvauti iki 2 antros. O pats giveaway aš išim galiu ir nors ir rytoj, tipo. Bet tiesiog jūs nebegalėsi dalyvauti, supraskite tai. Tai dalyvavimas pasibaigė, bet... A vaperį pagavai prie balionų? Ne, vaperis. Mane iš nugaras jau pagavo. Tai va, tai 2-2 viskas užsidaro, šauktuos flip. Paskutinės jau kaip čia 15-13 minučių. Bet atitinkamai aš galiu sakau ir nežinau. Neskubėti 100 nugalėtojų, mes pabaigsim šį game'ą ramiai ar ką. Bet manau mes turėtume čia laimėti, nors ir keturėsi. Čia easy game'as. Aš gi damaga, aš čia kėrinu. Dar kažkam reikia? Jo, man. Ai, vita, man padropė. Dėkui. Čia visi mano kalašys apginkuoti. Fire Serpent armija. Tik turtinga komanda. Jie niekad nepušina, kas įdomu. Nežinau, kažkur iš nugaro. Jo, jo. Wow! Wow! Spec style. Jo, jo, mane žiūrit, šiuokas. Ko jūs neinat į saitą? Bet jau jūs vėluojat labai, ten avapas yra. Tokį lol, visau. Ne, ne fightingit, į plantą jūs gaukit, velniai, nu. Ką jūs tą bombą ten smūgitės visą raundą? Čia VP šiaip yra, jeigu nori pasimk. Viską aplink, kartinioj. Jeigu nebūtų tas mano nauskaubas toks sik, tai aš galbūt čia puta normaliai žaidės, bet kažkaip per daug hype'o buvo. Eko gal. A, ne? Pirki tik tais, nu blėt, pirki tik tais jūs. Na, pirk, eko. Ekonomikos, ačiū, akas dar neturėjęs. Svei, 10 klasėje buvo ekonomika, tik tai nežinau. Tai gal neko pasidaro. Tai botas va paklausė. Stieki, snukiai gavo gerą. Bet negazinkit, iš čia man iš abiejų pusių. O bėga iš viršaus iš apačio. Blėt. Ai, yra vėl. Fuck. Nepaėjo. Nu bent jau šitą permes galėjo. O, čia logiškai. Laiptose. Aš užgesinau. Tai eina man, poch, vis ne. Halapas ten. Turiu flešą. Kuris buvo? Jo, mačiau jį. Plantinu.
Bet kaip plantint reikia? Pirmai pasitaikiusiai progai. Nelauk kokią valandą. Oh my god, kam tu ten lendai? Nu tu vėl ir aš lendu. Nenustepškas iš nugaros ateis gaidys koks. Iš čia tikrai neteis. Davai, pupa. Gausi burnytę vieną gerą, nu. Negavo. Pagailėjau. Bet šiaip prasileidu. Bet su tais molotovais ten važiai neaišku, kas buvo, kažkaip neapskaičiau. Sėk keturiesią laimim, bet tam biučiu tai žiauriai zapadloti. Po čivakas per daug netyčia panaifino savus ir mes dėl to keturiesią žaidžiam. Nors čia žiūrovų game'ą šiaip tai nemanau, kad lyvintų savo norą žmogus. Nu ką, paskutiniai raundai, hebra. Su peiliu. Bliat, 15, 26 gyvybės savo norų, kuriuo čia tikras alfa, bičis. Su botu kalbam, bičis. Turėtų abūt, man atrodo. Buvo čia flashas, ha. Prie toletų. Sakau. Arba jie splitinti šiaip gali. Laisvai. Ne, čia. Flimpas dar. A, vienas buvo. Donai, tada avė. Pala, pala, flimpai, ačiū. Longė, longė, 3. Bomba longė, bomba longė. Tu na lowas, 4 HP. Buvo atliekamų, tai paimk. Ačiū flimpui žiaurą. Dėkui, 4 centus. Solidžiai, solidžiai. Nepagailėti, kaip sakant. Bet reikia užbaigti šitą game'ą kažkaip po velnių. Jūs geriau mane nedonatinkit, pahypinkit, nes aš žinokit. Dabar užčiaukinsim karočią. Vėl jis savo tą uspą, nesveikas karu. Sruselis. Ką darom dabar, reik pušino mido, davai gal. Nu čia B turėtų būt. Gal full stack'am B tada, visi B. Nu davai. Mes dabar ją nuvarė, nu kažkaip tas A nėra populiarų šiaip tai. Kvepia, kad B bus. Busim čia kažkas mane. Oho, kiek motivacijos balsi. Jo, B, čia B. Davai, jevra, aš atspėjau. Botas, botas, duokit man botą. Ko tu man neduodi jo? Jo, mano žaidimas. Ir mane nuėmi, tipo, užskaiti, kad mane nuėmi. Bet man duotą jo nedavė, viską maigau. Pista. Eik tu nach. Būtume paėmė šitą raundą, jeigu aš botu dar spėčiu sureaguoti. Kai, sorry. Elda sako, ekonomika šiaip 9 klasė, kai kuriuose mokyklose 9, kai kuriuose 10. Pas mane buvo 10. Tai šiaip, kaip tu sakai. Pas mane buvo 10. Čia dar priklauso. Nu davai, bandai. Atspė, skautis. Bet sustojam, tai pizda kaip viens prieš vis kitą. Čia nach. Okei. Tik jis dar čia kažką pagaut. Net galėjo paimt kažką. Bet taip čiaukinam. Aš tai norėčiau po vapą palaukt kažkaip. Bet, ach, ne. Šiandien vapą kažkaip norėčiau. Nu, bet perkam, karočiai. Pažaisiu dar su emkė, kurią čia padonėti nuo bičios. Visai nieko. Ačiū, galba pažiūrės per langą. Čiaukas tai kaip pas danus, karočiai, stabiliai. Kas lyg A, purpul. Grįžkite, akišės. Purpul. Jis nori su skinu būti susidėjęs. Ką tu dėl? Tu ir asborkės, prasidėjęs socialinė kvies. Kaip mokykloj.
botas on fire. Botas, karočia, čia daro visą analizę. Analizina visą jų spawną. Turėtų abūt. O, eik tu nachui. Tai ten longo nieks nežiūrti, jie visada išeina per jį. Pizda, nafė. Čia vadinasi visi A pasiliko, bandė B išsiūst. Pizdiokas, karočia. Balas vienas yra. Info? Pala, turiu flashą. Pista, puikus flashas. Turkia. Šiaip ir vienas longė yra. Gal nekolit info random tokios, blė. Teinu ant longo tulikė, blė. Aišku, aš su man užsimaniau papykint ant tuliko. Bet du bičiai, nu nafik. Dabar tai tikrai ko darom. Tulikė, blė. Žodžiu, kad ten jau yra tūlikė kažkas, aš įsimintu. Ir per klačius rekaut. Debra, viskas, 4 minutės šauktuos flip. Jeigu dar nespėjot iššokti giveaway ir padaryt bent vieną punktą, nes to reikia, kad dalyvaut. Opa. Tai aš sakau, uždarysiu tiesiog giveaway, jisai užsidarys, nebegalėsi dalyvaut. Nu, tipo, aš dar neišinksiu nugalėtojo, bet jisai užsidarys, tipo. Aš žaidimo iš ten. Kas botą nugrėbi. Padarys kažką naudingo. Pompa. Tai va, paskutinės minutės. Ir sakau, mes dar žaisim toliau, užbaigsim geimą, bet tiesiog jūs jau nebegalėsit nieko daryti. Tai tiesiog bus intriga. Po geimo aš paspausiu ir išrinksiu nugalėtoją, bet bus intriga. Intriguojantis bus labai geimas. Visi žiūrėsim į tam tai, kaip mes čia čiaukinam ir taip pat atitinkamai lauksim naifą. Taip, blė. Dar toliau šaudyti. Dabar spėjo bus 3 savapai bent jau. Realiai, aš jau nujaučiu. Nes aš tai tikrai sakiau jums savapą. Aš į longą eisiu, nes jie visada į longą eina. Nu, vienas mano vapą. Ai, ne, žiūrėkit, visi normaliai. Man davė vapą. Pasitraukti iškart valetinį, iškart į kairę, aš į dešinį. Nes jie visada į longą užsiemą, užpisa. Aš einu į ką. Jau abus spėjo. Bet aš... užmiksiu čia. Probėgo vienas. Eik tu nach, konikė du. Pizda. Suvingiavo čiuvaks man belė kaip. Longė irgi yra bičias. Kur bot? Ai, visada tas čiuvakas botą pasiemas, aibal, nu. Reiktų su kažką su juo, ne vienu kill dar nemačiau, kad gautų. Vėl mirė, nu blė. Minus 96. Defuse not. Taigi defusinkit, ko jūs parintis? Padėkit. Iškart reikėjo defusint. Ne. Nice. Išmesi galvą, panes aš tada šaibu. Yeah. Jau sekundės tiksi gyvai, 110 sekundžių. Rip. Opa. Į midą tobulai spawnas. Man frags, karočiai. Kada PUBG bus tas PUBG, hevra, yra ir įdomesnių stream idėjų, žinokit. Davai. Na. Bomba turiu. Jisai playgroundė buvo su VP. Atsargiai. Ei, avapas. Nu, seniu. Stemu. Blėt, aš tai nieko nemačiau per savo neidą, nu. Per savo neidą nieko nemačiau. Kaip mano neidas damage'em nepadarė? 8 gyvas tik nuėmė. AVP playground'e buvo lestas. Leiskite jam iki kažkurios aido čia nuėti, nes... Iš su AVP tai geriau nepušinti buvo. Nu, sakiau nepušinti. Minus 5-4. Nu ir blėt, nors 9-4, nachus. Kam pušinti AVP, blėt? Slėpkis, eik į banką vapšė geriau kažkur seniai. Tai čia papygint šitą spotą tau pizda bus. Ot gaila.
Šiai bačiui nubėgo. Kokį 9% kad babus. Nu, prieš AVP bus sunkiau atsimt B. Dėl ko į B geriau įt netgi. Viskas, rip. Rip giveaway. Jo, aš dar palieku šauktuos flip, nes jūs vis tiek nuėjai tą nuorodą, jūs galite... Taigi čia B, jis išsismaugino heaveną, tu durneliai. B, jėbos. Nu, B, seni, B. Karoči. Aš palieku šauktuos flip, nes jūs ten nuėjai, bus parašyta, kad pasibaigi giveaway. Man dabar belieka tiesiog paspausti mygtuką ir vietoj to žodžio pasibaigi bus parašyta nugalėtojo vardas. Tai va. Tai aš tai padarysiu po game'o. Dabar šiek tiek intrigos. Bet nebūtumėt pušinę, na. Tokį raundą propis, nu čia... Pizda. Dar dviejo dėl B site ar ko, nu čia. Oh my god, aš nežinau, kodėl tu pirkai violetinis? Forsinam dabar visi, davai sutvarkam ekonomiką. Visi perkam ir tada... Galim dar propist biškį. Bam. Nupisčiu mane. Visi monsteriai B. Visi B. Pagaliau aš botą pasiėmiau. Va taip sunku pasimti, aš nesuprantu. Kodėl tu nepykinai violetinis, nu? Kodėl tu ten pasislėpęs? Būtų atbaidęs, aš jau tikėjau spragą kokį gauti. Dabar vėl išbandymas kantrybės bičiam tipo. Ar jie lys prieš avapą ar nelys? Savo paskutinis AVP. Nerūkštų. Realiai umpas turi pranašumų prieš AVP. Bet aišku, speakins, nu. Tai jūs tiesiog dabar hypinkit, kad mes greičiau laimėtume. Ir palaikykit mus, kaip sakant, ir tada greičiau išinksiu nugalėtų. Čia vat kaip susiję dalykai. Maldies, bičias, paklačinu. Išmeskit davai kažką, jeigu galit. Plečiuos, Max apsipirkinėja. Net nepagalvoja, kad kažkam išmest reikia. Davai išmeskit, nu. Net tada du full buy gali būt, nu. Tvarkingas dalybys, nu. Tai tikėsis čia. Šiaip midas clear labai, turėtų B būt pagal mane. A, vapas man atrodo longe buvo ir bomba longe buvo irgi. Bet aš tiesiog atsiraukiu į saitą. Nes jie su AVP man atrodo. Tu ten žais gal gali paspas dar biškį, bet šiaip. Aš turiu molį smoku, tai irgi tipo. Pagaliau normaliai apsiginsim, leit. O net per durnus kažkokius šūdus. Toletė. Longiai irgi tikrai buvo, bet aš susmaukinau. Gali ir per konektorių rotėtinti realiai, arba ne? Taip ir yra spėjo. Rimtai? Jau čia bai ir bus. Mes neblogą sieną ten pasistatėm iš molių smauko. Va, reikia mėti. Nu čia pizda, kaip batonus mus daužo. Sakys, trecis obvijas. Su, kur lestas? Kairė. Malo, dėl. Pizda. Mam. Taip, nušudykit mane. Žiauri naudogus. Aš galiu padropinti kažkam. Dėk. Šiuo į... į B gal eisiu, galvoju. Su AVP. Pasilikit dviesi A kažkas. Aš. Ramiai tik tai. Jo, šitas peiliukas, hebra, viskas, šauktuos flip, bet jau jūs nieko nedalyvaus, kažką atsijok dabar reikia laukti. Gal gyvai atsiūsiu, bet nebūtinai, gal du žmogaus nebus, tai nežinau, rytoj atsims ar kada, bet trumpai tariant, jau labai nieko nepadarysit. Nori dalyvauti, šansų irgi nepasididinsit, dabar tiesiog
atinkamai laukti reikia palaukti ir kažkam pasiseks vienam. Pirmasis prizas iš metų gamerio. Apdovanojimus, kur po to dalinsiu labiau gal materialių prizų, tipo daiktų, nes kaip minėjau, tu laimėjau jų, pelytę atitinkamai, kilimėliai, visa kita, žinokit. Tikiuosi žiūrit saitą. Aš nebasis tikrųjų, aš kaip jomis longiai vienas buvo, mane įspaudė. Bet tikiuosi neįsaus ten, ačiau. Maud. LED! Jis pasilenki, nahui, padlą. Dude, ką tu čia inspektini tą žemę? Čivakis įsidomėjo žemę. Šaibų nėra, pizda reikės eko daryti. Kam tu duoti jam poziciją su avapais, užsimtų neišdefuzinsi dabar, nu. Scoutas, okei. Nežinau, eko darom čia. Jo, dabar savo šansų skaičiuoja žmonės. Jūs realiai turit paimti visą entry skaičių tipo ir iš savo entry skaičiaus. Rūšinam. Tipo, kaip sakant, pasidalinti kažkas tokio ir tada iš šimto padaugint. Man atrodo, taip veikia sistema. Tai va, tai ten reikia jums viską labai matemačiškai pasiskaičiuoti. Mida varo mane. Bandom. Kautais tik tai turit, man atrodo, ne taip ir pomiu, ai, kalašai dar yra. Pizdačiau. Kaip užpisa, kai tu negali pasikėti savais, vat žalės atrodo pridengs, ne, nukai, irgi pasislėpęs. Du fragai yra, nice. Sme, entrys nulis, sako, man tas, nu tada tu ne dėl peilio, kaip sakant, tada sėdi, suprantamai. Harmaxas 0,05. Marius iš kažkur 60% turi, aš neįsivaizduoju, iš kur tu šiam procentu gali turėti, neįmanoma realiai. Šiam procentu turėti. Kada rinksiu nugalėtoją po šito geimo? Nesvarbu ar laimė, aš kažką sakiau, kad mes laimėsim nebūtinai, tipo, kada jis baigsis, tai gal mes dabar prapinsim, bet tada reiškia, kad ilgiau žaisim, tai jūs gal tikėkitės, kad mes geriau laimėm ir greičiau baigiam, dviejų raundų tie trūksta. Aš čia gan durnas geimas, kur mes keturiesi žaidžiam. Čia žiūrovų geimai atitinkamai, tikrai nebus normalaus geimo, kažkas turėjo kažką per daug pjaustyti ir dėl to išlyvinti normalų tipo. Man atrodo, jo, kažkur šiaip kiekvienas vidutiniškai turit po 0,04%. Kažkur tiek. Bet patikėkit, tai labai daug yra. Pavyzdžiui, jeigu tu atidarnėjai dėžės CSGO, tai tau procentas vapšė yra ten, nežinau, 0,00. Tai šiaip peilis vis tiek geriau, negu sakau, pirkt kokias dėžės ar ką ir panašiai. Kam jūs pirkot, aš nesuprantu. Nu, blėt, galėjom dar vieną eko padaryt. Dabar visi pusiau apsipirkę su famais. Esi, kam jūs pirkot, aš neįsivaizduoju, po 3 tukas turi, tipo. Neįsivaizduoju. Niekaip neįsivaizduoju, kad mes laimėtume šį raundą. Mes dabar galim prapist geimą dėl šito pirkimo, tipo. Ne raundė, čia jau esmė kalba eina, mes geimą prapist galim. Kiek pizdėts. Kaip pirkimus, aš tiesiog su jumis užsikalbėjau čatas, tai dabar prapisau komandos bendravimą. Turėtų būti tūlikose. Skautus ten prisipirkė ar ką? Bent jau papušino vieną. Jis ką leido paplantinti žalės? Tūlikose turbūt jis vien. Kitas irgi tūlikos. Greičiau oranžins nugarą. Nice! Huuu, echo raundą, pysi. Bent jau aš, tipo jie tai pirko. Gražu. Aš AVP šaunu ir baigiam, karočiai. Štai nesamai. BOOM! Easy. Šiandien tokis sunkus du geimai. Deep devil. Praeitą vos lygiom ištempėm, kur iškikinom žmogų. Dabar blemba irgi keturiesi tempėm, bet šitai jau gal net laimėsim. Aš spėjo monsterio bus pušas, tai aš varu per heaveną pažiūrėsiu. Aš jelį nujaučiu monsterio pušą. Su manim? Kodėl? Kodėl tu su manim eitų? Aš
šiauriai orientuojas čia. What the I do? Pafeikinu. Skiu monsterio pušas. Vėjai saitė. O, suleginu. Kur, kur. Nice. Nežinau. Šortas gali būti šiaip. Bamba čia jau yra. Gali iš nugaros, aišku, apeit. Ai, ne, jis šortė, šortė. Nulis info tik tai, kad kažkaip... Neimt. Kam, kam tu tokią gerą poziciją turi? Ir jam mažai gyvybių. Kodėl dar sunkin šansus ir aplinkybės, nu? Tipo, vapšė, nulis tolko buvo čia vapai. Bet tarkim, tarkim, mes laimėjom pagaliau. Galime eit peilį išimtinėt. Man trūksta 5 levelio iki 18 metų bedžio. Na, jis 40-am gangi. Įdomu kokį rankai, vat. Šiaip solidi, hebrytė, jeigu 4-iesi sugebėjom laimėti, tai... Jo, sąžininga visai, tipo, nu kaip sąžininga, EMG dar turėjome. Bet šiaip vienas DMG. Labai sąžininga rankai, net nustebęs. Tai va, kada peilį duosi dabar? Dabar jo, dabar eis peilėt, nice. DMG ir saugotas, tai reiškia streamas visai sėkmingas. CSGO dalimi. Tikrai norėjau daugiau DBZ padaryti, tai sorry. Pradžiui turėjom labai fainą DBZ, toliau tęsim istorijos dalį, storyline ant DBZ naujo. Šiktuos DBZ, kas nematė ir nežinote, tai žiauriai awesome game'as, tai... Gaila, trumpai jo žaidėm, daugiau va CSGO buvo hype'o, bet porą game'ų stabiliai. Šiaip streamas jau arti 3 valandų, ir man atrodo kažkur apie 3 valandų stabiliai. Ir jo, varom tada išsirinkt nugalėtoje peilio. Jau, kad jūs flip rašote, jau nieko nelabai pakeis, žinokit, hebra. Aš CSGO beje irgi išjungsiu. Nu ką, išjungsiu, galim palikt tą nuansą, kad aš paskutinį kartą painspektinsiu peilį. Pažiūrėsiu, ar čia kažko labai 2-3 doferiai dar yra. Čuokas tiesiog dėžių prisiunti, okei. Dėkingas labai. Jo, tai peilis, viskas automatizuota, išsiog paspausiu mygtuką. Tai taip, jūs galite žiūrėti šauktuos flip ir ten bus taip pat nurodytas nugalėtojas. Bet šiaip aš dabar viską kaip ir gyvai padarysiu. Aš nežinau, rodysiu labai, nes tipo, esmėtume, kad ten rodo daug privačios informacijos, nes kai tu jungiesi gyvai, tu prisijungi su savo e-mailu, gal Facebook ar kuom. Aš nežinau, ar nori tų dalykų atskleisti, jeigu atitinkamai žmogus su tom jungiesi. Žinau šit, bet radau kuriuos išmest. Jo, aš kartais jaučiuos kaip šiukšliadėžį Steam'e, bet tarkim, gal rasiu kažką, kažkur padaryt, nežinau, dėžės, fucking dėžės. Vėlius, tiesiog mane atspaudžia daryt case openingą kokį seniai darėm. 100 dėžių kokių. Gal kokių 15 štukų. Aš ant followerių 15 štukų darėm Twitch'e 100 dėžių openingą, tai galėtume padaryt tokį prisiminimą YouTube'ai. Ant 15 štukų, nes šiandien surinkom 10 štukų, jeigu neklysta, ne, 10k lygtis yra, visai hype'o, ne, lygtis. Okei, tai jo, tai kągi atiduodu aš dabar, kokiegi peiliai atiteks kažkam, paskutinį kartą, kaip minėjau, inspektas, paskutinį kartą pasižiūrim, šitas gražuolis, jis yra field testedas, bet jo floatas yra labai solidus ir jis atrodo labai gerai, tikrai toks potencialus, kaip sakant, giveaway, tipo. Tai nice, labai nice dalykas ir kaip minėjau, giveaway vyks per šią sistemą, kur jau jums rašu competition ascended, jūs nieko negalite padaryti, bet taip, šitoje vietoje bus parašytas nugalėtojas, iš jūsų 79 tūkstančiai, jeigu neklysto, ne, dalyvių, ne, be ekranas, jo, 79 tūkstančiai ne dalyvių, o entrys, iš jūsų dalyvių aš galiu pažiūrėti yra, tuo aš pažiūrėsiu labiau per privačius šaltinius, ir jo, ir man dabar kažkodėl gali neveikti puslapis, ir dabar bus totally scam situacija. Ai, mano, kažkodėl ant šito monitoriaus nenorėjo veikti. Aš dabar bandžiau nueiti puslapį ir man meta erorą, tipo, naršyklės. Ai, ne, viskas normaliai, okei, nespaminkit scam. Viskas normaliai, aš kontroliuoju situaciją. Aš dabar žiūriu ir... Atrodė realiai, kad tipo, negalėsiu prisijungti. Tai va, žiūrint iš mano visų konkursų, kuriuos aš organizavau tipo, per šią sistemą, tai čia buvo tiesiog ženkliai 2000 dalyvių ant peilio gyvai. Nors aš esu atidavęs ir visai fainų, pavyzdžiui, kaip Minecraft akauntą, kas surinko 400 dalyvių. Tai jo, 10 tūkstančių veiksmų, viduniškai žmonės po 5 veiksmus padarė, kiek ir buvo sistemų, tai labai faina aktyviai dalyvauti, hebra. 2000 dalyvių, 2000 žmonių. Crazy.
Knife giveaway. Tai va, tai gerai, tai čia sakau, čia mano dalis, aš nenoriu labai atskleisti, nes aš beje galėčiau kiekvieno dalyvio ten informaciją pažiūrėti ar kažką, bet ką aš darysiu, jo, kad darysiu sistemą pačią, nueisiu winner skilti. Ir kaip atrodo, sakau, vat, draw winner, aš tiesiog paspaudžiu mygtuką ir man dabar iškris nugalėtojas. Ir kaip minėjau, vienas prizas buvo nustatyta, ne kažkas daugiau. Ir tiesiog draw winners, sakau winners, bet tiesiog vieną nugalėtoją. Tai aš jau spaudžiu ir aš po to pažymėsiu mygtuką, kad iš tos nuorodos, kurią jūs turėt, iššauktuos flip, jūs galėsite tiesiog atnaujinti refreshing, ten bus taip pat parašyta. Ir aš paliksiu, kad būtų matomas visiems nugalėtojas šiaip, bet aš tiesiog gausiu su daugiau šiek tiek informacijos. Tai jo, tai taip sakant. Aš dabar galiu prezumint, kad čia tikrai no scam. Aš dabar sakau, įjungsiu ekraną ir papelėte rodausime bevėlį. Ir aš dabar užvedęs esu ant tos vietos tipo, kur spausti. Ir aš vieną kartą paspausiu, tikrai nedaugiau. Ai, bet man duodo reikės dar patvirtinti, gali būti daug paspaudimų. Aš tikrai neperinksiu nugalėtoją, vien žodžiu, viskas patikima. Gerai, aš spaudžiu, rink nugalėtoją. Spaudžiu, viskas, draw winners. Jo, man dabar dar paklausiu dar kartą, ar vieną nugalėtoją iš dviejų štukų, aš dar kartą spaudžiu. Viskas drawing. Nugalėtojas išrinktas. Bam, baram, birim. Ir kaip be apmaudu būtų. Dabar čiatas pasidalins į dvi pusės, vienis spamins duchas, kitas spamins sveikinu. Bet spėjau bus duchas in the chat. Ir aš pritarčiau duchas in the chat, hebra. Žinot kodėl? Žinot kodėl? Aš dabar paskelbiu, kad jūs matyti. Žinot, kodėl aš dabar sakau, kad duchas in the chat? Nes šis bičas dabar turėtų parodyti. Jis yra iš Čekijos. Jis yra fucking Čekijos. Čivakas iš Čekijos laimėjo. Fuck. Kurva. Led. Nu aš nieko negaliu padaryti, jūs pasidalinot giveaway, buvo daug kur visur dalinamasi, buvo Twitter'i visur. Ir čivakas iš Čekijos, Matušas, laimėjo. Aš negaliu skemti, aš nenoriu perrinkti rimtai. Aš tiesiog išrinkau nugalėtoją, jisai laimėjo pagal entry, jis pasubscribino kanalą, jo. Jo, čia buvo entry. Jo, aš sakiau, užduosiu, kokia sistema laimėjo bičios. Tai jo, šitas bičios laimėjo dėl to, kad jis mane pasubscribino. Jis net nedarė kažkokių crazy sistemų, kažkokių dalykų. Aš negaliu matyti, kiek jis iš visų turėjo daryvių, bet jo, Matušas laimėjo su 5-6 štukinių entrys, kas buvo čia kažkur prieš 2 dienas. Jo, kada aš jūsų prašiau tikrai maksimaliai dalintis, kažkas tikėtina gal pasidalinot kokioj užsienio grupiai. Tikėjame kažkas jį atvedėt, tai aš gal neturiu tai blogai jaustis, nes aš niekur nesidalinau labai užsienį, nu aš Twitter'į dalinaus, bet nežinau, tai jo, Matušas iš Čekio, jis iš Prahos, iš sostinės, jis nečiau prie šaibų yra bičias, aš nemanau, kad jam labai to peilio reikėjo, tai va. Jo, aš turiu jo e-mailą, su kuo jis ėjo, man atrodo, gal ir Facebook'o turiu, dabar žiūriu, ne, man atrodo, aš tik jo e-mailą turėsiu. Reikės, jo, tai gali būt jis neatrašys man, gal jis nesupras prikolus, jis gali galvot, kad čia tipo skemo ar kažkas tokio. Aš nežinau, ir. Jo, duchas in the chat toliau spaminasi atitinkamai. Duchas in the chat čia tas, seniai darim gyvai, jo, atsiminkit Twitch'e, kiekvieną dieną dar padarėjau į kanėlį, atsimenu duchą. Tada, vienu žodžiu, tai va, matušas, ne, matmūdų šiek tiek, kad terms and conditions, jo, sausio tram pirmą vakarę atiduosiu gyvai, viskas, la. Tu va, kebra, pirmas gyvai. Aš kaip priminiau kaip Twitch'e, ant kiek hype mes ten visko dalinom darėm, o čia buvo pirmas tokio labiau YouTube stiliaus. Ir aš net galvojau, gal net kasdien padaryt per šią sistemą, žiauriu užsipisimas. Bet faina sistema, tipo visi punktai darymai patogu, viskas aišku, ir dabar gyvai fainai išrinkom, aišku, sakau, tai kad pataikėm į užsienietį biškį apmaudų, bet jo. Vienu žodžiu. Jo, tai sekantis gyvai, kas pas mus nusimato, pagal idėją, aš dabar žiūriu, ar atidarys mum, dar kartelį norėčiau parodyti, ar žaidimų balsų mum neatidarys dabar nuotraukos. Labai nenori, bus mėgau žiūrėl naršyklį veik pastaruoju metu. Jo, tai norėčiau tiesiog parodyti, ką aš dar laimėjau, nes šitas gyvai vyko su idėja, kad aš tapau metų gameriu, 2017 metų, ir šiaip čia buvo iš manęs 80 eurų, tai aš tiesiog, vat, iš savo inventorius atiduosiu šį peilį, atsiųsiu tą matušą, jeigu jisai neatsims, tai gal reikės perinkti. Vien žodžiu. Bet sekantis gyvai dabar aš galvoju, realiai aš galvoju kilimėlį kažkaip fainai atiduoti. Tai šauktuos FB čiate, arba eikti man nusiok Facebook'o JazzPacks. Ir aš planuoju per Facebook'o kažkaip parinkt kažkokį cringe gyvai tokį, kažkokį
pelytės kilmė lygių ir aš atiduosiu MSI kilmėlį. Aš nesuprantu, kodėl pas mane juodi ekranai naršyklėse. Aš totaliai nesuvokiu to. Man jokio puslapio nenori atidaryti. Nieko neatidaro. Tiesiog buginė. Jo, tai šito gal dalyką išjungus man pasiteisys. Tai va, tai kilmėlį galvoju atiduoti tikriausiai per Facebooką. Ir tai yra MSI kilmėlis. Ne šitas, o šitas man... Nežinau, kuris rimtai, bet MSI'us kilmėlė, aš tikriausiai prizą galvoju sekantį Facebook'e atiduot. Kažkokiu tipo gyvai... Aš dar pelytę sakau, noriu biškį kažką pasižaisti su ją, aš jos realiai tik unboxing'ą ką pasidarėm, tipo nežinau. O, ir atitinkamai, jo, pelytė turėjo... Tiksiau, tas kilmėlės turėtų irgi gan greitai išeiti, sakau, Facebook'e tikriausiai kažkaip atiduosiu. O, tada žiūrėsim, bus matyt. Aš net nežinau, MSI... Dragon ir ten buvo mouse pad. Jeigu kažkas nežinot, jo, va šitas man atrodo kilmėlis bus tenais. Toks metinis gan kietas. Tai va šitas man atrodo. Sveikės kilmėlis, jo, jis labai kompaktiško gydžio vien žodžiu, tai va, labai nice. Labai nice, bus dar vienas gyvai, aš dar galvoju kokius kriterijus fainesnius padaryt, gal su jumis pasidalinsiu, gal pakalbėsim, nežinau, ir vien žodžiu, tai va, nežinau. Tai va, peilis buvo nuo manęs, nice prizas. Ačiū, aišku, aš matau labai daug heito ir nepatenkintų žmonių. Tipo, kodėl speksai tu mum atiduodi 80 eurų, tu duchas. Aš suprantu jūsų labai nuomonę poziciją, tikrai labai svari pozicija. Ką man daryti fucking giveaway? Kodėl aš toks dosnus? Jo, aš tikriausiai duchas, aš pritariu, nes koks debilas dalintų tiesiog pinigus. Jo, bet aš speksas. Ir, kaip minėjau, dalysiu dar daugiau giveaway. Ir, kaip sakant, priversiu dar daugiau žmonių mane heitint. Nes aš per daug geras, kaip sakant. Tai va, tai atiduosiu visus likusius prizus, kuriuos gavau dar pats. Kaip minėjau, šiaip norėčiau padaryti Lego dar gavau taip pat iš jų. Taip pagavau Lego, taip norėčiau surinktą Lego, galvoju, irgi tikriausiai atiduosiu. Ir, sakau, kaip minėjau, dar labiau suerzinsiu žmonių. Vien žodžiu, pelytė, tiesiog sakau, aš norėčiau kažką su jie dar pasižais, bent jau išbanyti, ar ganai neveikia. Kapą, nežinau, ir tada atiduoti. Jo, pelyti buvo vienas iš tų aršesnių prizų, bet kaip nėjau, visi šiaip dauguma prizų, kuriuos aš hypinau, laimėjau, jie buvo nesuper vertės, kaip čia pasakysiu, nesuper hypo. Šitas pelis buvo labiausiai svariausias ir kaip minėjau, nuo manęs. Tai va. Laimėjau žmogus, sakau, kaip galite rasti, nuorodai viskas yra aišku. Ai, priminsiu, kas norit labai paguodos prizų, tai tuo pačiu ir sakau, paskatinsiu kažkiek užsukti į Facebooką, nes Facebook'e yra tas bairis. Tuoj parodysiu. Paguodos prizas, hebra, gali būti rastas Facebook'e. Jeigu naisit į Jaspeksą, tipo. Paguodos prizas, tai yra paskelbtas dar vienas XR giveaway, kur vat gal nuramin tokius žmonės, kaip čia kai kuriuos, kurie nesupranta giveaway esmės, tipo. Kad laimi vienas žmogus, tipo, žmonė nedaina tiesiog kažkodėl. Tipo, kad bet laimi vienas žmogus. Tai va, tai jeigu nežino šito giveaway, tai taip pat yra Facebook'e, šauktuos VV, kaip sakau, sek Facebook'e, nes tikriausiai per ten kilimėlį atiduosiu. Tai, o taip pat dar ten yra paguodas tas prizas, jeigu galite numest savo komentarą su trade-offeriu, aš išdalinsiu kviko 3 stickerius, tai čia tokie paguodos prizai. Ir kur čia pas mus tas bitly, aš pabandysiu gal čiatę pasidinti, arba tiesiog sakau, šauktuos VV. Aš sakau, tikėjus, kad čia gali būti labai daug liūdnų veidelių ir... Bandysim gal jos kažkiek apraminti, bet kas maladės ir suprantat, kaip veikia giveaway, tai džiugu. Gal su jumis tada dar sutiksim, daugiau giveaway padarysim, nes jų tikrai bus. Jo, va šito nuorodą tada galit nueit, tai aš jau siunčiu jūs pabaigai streamo. Ir galit čia bandyt paguodos prizo ieškoti. Jo, tada aš bandysiu su Matušu susisiekt tuo laiminguoju. Dar kitelį primenu, tik vienas yra giveaway nugalėtojas. Kiek čia žmonių yra piktų ir tikėjusi, kad visi laimės. Jūs naivuoliai. Mažai pasaulių čia matėt. Dar noriu priminti, kad žaidėm pradžioj dar kartelį. Tiesiog noriu užfiksuoti labai fainą Dragon Ball žaidimą. Tai jeigu jūs jo nežinot, nesat girdėję, šauktuos DBZ. Aš netrušiuos sakau draugeliui dovanočiui gimtadienį, nes jis antiek fainas yra. Tai mes jį žaidėm pradžioj transliacijos įrašą paliksiu. Taip pat galite pažiūrėti prieš kelias dienas, kur mes labiau žiūrėjom. Bet čia visai fainai, tiesiog istoriją žaidėm. Aš žiauriai bandysiu jos gundytis ir laikytis. Nežaisti jo dabar, nes aš šiaip mielai norėčiau dabar dar Dragon Ball pažaisti. Bet aš turiu šiek tiek kitų reikalų ir negaliu. Vien žodžiu, tai va, bet
Bliam, šitas Dragon Ball žiūri geras. Iš aktuos DBZ čiaitikas, nesat girdėję, nematėt. Šiaip kem 4 eurai, bet aš sakau, čia vienas iš tų retų game, kur net Specs'as susilaiko nežaisdamas, nes jis žiauriai fainas ir manau jis vertas kiekvieno cento. Tai va, tai pasižiūrėkit šauktuos DBZ, gal nusipirkit. Kažkas klausė, ar bus galima jį nukrekint, aš abejoju, žinokit. Nes jis yra online žaidimas, ten yra rankedai, ten gali žaisti su kitais žmonėm online, ten yra sistema. Aš nemanau, kad tu jį nusikrekinsi kažkaip. Labai būtų keistas krekas ar kažkas, tai sorry, arba laukit, kol bus dar kokių didesnių akcijų, arba taupykitės ir pirkit, nes žaidimas kaip nerealus yra. Ypač jeigu dar pultelį turit, tai nerealus. Daryk rytoj DBZ streamą. Aš norėčiau, bet man sakau, reik video padaryti. Jeigu jūs nueisit į mano kanalą, sakau, kur čia man patogiau rasti. Jeigu nueisit į Jaspekso kanalą, YouTuberio kanalą. Kur čia tas mano kanalas? Tai va, tai jeigu pažiūrėsit pas mane iš pastarųjų video, nežinau, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 video buvo vien tik streamai, tada video, tada vėl streamai. Žinai, 2 video per 2 savaitės, tai va, man reik video padaryt. Man reik fucking video padaryt, tai sorry, aš rytoj čia video darysiu, tai jo, kas subscribe'inkit. Rytoj nekesiu, sakau, dabar idėja tokia, tipo, aš žiauriai norėčiau, aš sakau, man Dragon Ball žiauriai patinka. Čia vienas iš tų game, kur nuo širdžiai faina pakopoti ir istorija, kurią šiandien atradome, vat kas nematėt pradžios streamo, būtent man faina, ten yra upgrade'ai, XP, kelias leveliai, ten istorija, trakini naujus veikėjus, žiauriai įdomu. Tai aš būtent norėčiau pastumti taip laiką, bet sakau, turiu šiek reikalų. Tai va. Jo, kalbant apie planus, tai penktadienį įkelsiu video, tik rytoj nufilmuoju, penktadienį šių įkeliu, šeštadienį gamble. Tai va, šeštadienį vakare gamble, aš dar šiek tiek naujienas dėl laiko, kur kas, kaip pamėsiu irgi į savo socialinės platformas, Twitteris, Instagramas, sekti viską, Facebook'as atitinkamai, Facebook'ą tuo labiau, nes, sakau, tik ką numečiau čiatę, eikit paguodos prizo bandyt gaudyt, ir taip pat sekti Facebook'ą, nes tenai tikriausiai kilmėlį. Gal net dabar atsėdęs, biškai paklausys muzikos, pačilinsiu ir sugalvosiu, kaip kilmėlį įdomiai atiduot, nes kilmėlio, nežinau, nedaisiu ten kaip dabar čia su peiliu, kilmėlį ten kokį fainesnį konkursą labiau per Facebook'ą čia kažkaip ten gal nufotkink savo seną kilmėlį ar kažkas tokį, gal tokį labiau challenge padaryt, vienu žodžiu. Tai va. Toks seniai užsidegęs atrodė DBZ. Nu, nes man įdomu, man jis fainas DBZ yra, man patinka tas žaidimas ir man žymiai maloniau būtų palošti. Tai va, žiūrėsim. Okei, okay, tai dar nusimetu streamu, bet dabar tikriausiai rimtai su streamu stiksim šeštadienį. Tai va, tai ačiū, kad subscribinot gyvai. Ir šiaip subscribinot 10 000 subų. Pasiekta jau ten kelis kartus tikriausiai, nežinau. Tai va, tai gero jum likusio vakaro. Šiaip tikriausiai mėgoti eisit, sutiksim šeštadienį gyvai ir laukit naujo video. Sekit mane Instagram'e, aš ten vieną balsavimą dabar pamečiau savo story. Teikit, prabalsuokit, ką pa šauktuos IG čiate. Okei, okay? Davai. Da, galit naudoti taip pat Twitterį, primenu specs off, jūsų žinutė atsiras ekrane. Davai, hebra, sie.